laidą remia Meistro namai. Sveiki visi, labai ačiū jums už jūsų dosnų remimą. Sveiki, ministrė. Sveiki. Kadangi esam partiečia, kadangi pats esi Taip. Mano išstumtas į ministrus, Taip. Mano užkulisinės veiklos būdu, tai sakysim, tu vienas kitam. Be abejo. Nebent bus labai svarbus klausimas. Ir tada sakysiu jūs. Laurinai, iš karto visų atsiprašom, ministras nu, tikrai ne jaukais dabar nuskambės, yra užimtas žmogus, natūralu. Tai aš gavau pasižadėjimą, kad pusantros valandos ištrauksim. Bet aš turiu pat savo daug klausimų ir jeigu jūsų klausimai, jūsų, kurie rašėt klausimus, netilps visi šitą laidą, nu būkit geri, nepykit. Bet to aš manau, kad Laurinas čia ir dažniau užsuks dabar kaip mano įstumtas į politiką žmogus. Stengsiuos, tikrai. Aš to dėkingas labai už palaikymą. Ne, turėk pasakyti. Okay, nu, aš žinai, my duty. Gerai, tai pradėkime nuo labai rimto klausimo. Aš perskaičiau ką tik tokias eilės. Gyvename pasaulį vis dūštančių vertybių. Vėl kryžkelė, kurią kryptim tu Lietuvą eini. Kur suka tavo sūnus, kadaise laisvę gynę, stabdyki parsiduodančius, stabdyki širdimi. Kas prašė tą eilėraštį? Neįsivaizduoju. Aš neįsivaizduoju labai jau. Aš buvau, žinau. Ir dar, atsiprašau, praėjusią savaitę, kaip jūs pastebėjot, nebuvo laidos. Buvo suplanuota laida su Vladu Laučium. Vladas ilgai savaitgalį atsiprašė, ten susistumdė darbai, jisai bus kažkada šį mėnesį, o Laurinas turėjo, šią savaitę bus du epizodai kaip kompensacija, nu, kad būtų viskas sąžininkai. Laurinai, kas ten su Nausėda vyksta? Kas ten per šitie... Nu, komisija padarė išvadas. O tu gali įvesti į kontekstą, ne, žmonės, kurie turi atmetimo reakciją Nausėdos asmenį ir tiesiog išjungia iškart, kai pamato, kas nors apie jį kaip būna. Kaip nu, tai tas tyrimas turi su savo tą istoriją dar nuo 19 metų. Tai yra, kai dar tuometinis NSGK pirmininkas Vytautas Bakas gavo informaciją iš dabartinio pranešėjo apie tai, kad galimai buvo prašyta patikrinti tuometinių kandidatų į prezidentus aplinka, neaišku, kokiais algoritmais, kokiais kanalais gauti sąrašai ir ar tas patikrinimas Valstybės saugumo departamento direktorius atliktas, ar jisai atitinka teisėtumo ir kitus kriterijus, kad galbūt ta informacija buvo naudota po to, sakykime, ten kreipiantis į tos žmonės renkant paramą arba galbūt formuojant komandą. Tai čia nuo tų laikų, sakykime, taip, tai atsirado politinė valia visai nesenai pasidaryta komisija pasižiūrėti. Ir aš tos komisijos narys irgi formuliai esu, bet jau nuėjau dėl tiesiog užimtumo nuo jos veiklos jau sausio mėnesį, todėl prie išvadų tikrai nepasidėjau. Jos dabar yra tokios, tai aš tiesą sakant, dar pats jų neperskaičiau, tai reikia paskaityti ir tada galbūt darysiu kažkokias išvadas. O nėra kodras kognityvinio, ta prasme, kad Nausėda be didesnių spiriojimus į patį paskyrė ministru. Kaip, ar jūs susitinkat kur nors Na, aš bare? Manau, kad, ne, mes turėjom, matai, aš, kadangi 3,5 metų buvau ir VGT sudėti. Kitai tariant, aš nesu VGT narys, kaip NSGK pirmininkas. Gynybos taryba. Bet aš buvau stebėtojas. Taip. Be to, turėjom ne vieną tokį ir bendrą reikalą su prezidentu. Tai jis, matyt, na, pamatė tam tikrą, matyt, ir iniciatyvą, ir idėjas, ir pasiūlymus. Tai manau, kad toks ir jo pasitikėjimas, man atžvilgiu, matyt, užaugo per tuos 3,5 metų. Taip. Ir, na, tas turbūt palengvino sprendimo, teigiamo sprendimo priėmimą visame ideologinių kovų kontekste. Kai kurie apžvalgininkai paralelina šitą Nausėdo situaciją su Pakso carsto imunibesnė situacija. Paksas turėjo šitą Boriso, o kas pranešėjas yra Nausėdos atveju. Aš labai atsiprašau už naivų klausimą. Tai, kad nėra tokio iškaus Boriso, o tai yra kažkokios kelios pavardės. Na, aš nelyginčiau šitų atveju, tikrai nelyginčiau. Okay. Atveju nelyginčiau, bet aišku, jeigu buvo kažkoks, na, sakykime, taip atlikimas tų patikrinimų ne pagal taisyklės, nu, tos klausimus. Na, reikia atsakyti. Tai problema, manau, na, prezidentui tiesiog reikėjo nueiti, gal jeigu nenueiti, tai bent jau atsakyti raštu į tos užduotos komisijos klausimus, jis to nepadarė ir taip iš esmės sukūrė tokie, nu, neužbaigė temos, kitaip tariant. Mhm. Tai, manau, čia yra didžiausia problema. Ten gana garsiai griežia, tik nebūtinai į toną, Vaidas, Jauniškis, VSD vadovas. Ir kiek man tenka matyti, kaip paprastam žiūrovui šono, o taip pat ir partijos tos pačios nariui, kažkas yra negerai tarp naujųjų partijos
naują vėliavą iškėlusių senųjų partijos narių Andrius Kubilius ir Rasos Juknevičienės. Kitaip sakant, jų požiūris į VSD ir jauniški nėra labai geras, kiek man yra žinoma. Na, matyti, jos veikia ta situacija, tas visas tyrimas, priminsime, tas žurnalistinis tyrimas, kuris buvo Pancerovo ir kolegės, tai šitoje vietoje, matyti, tas veikia natūralu, bet aš iš savo pusės galiu pasakyti, man teko 3,5 metų dirbti su Darium Jauniškiu, tai šitas epizodas man lieka ir toliau su klaustukais, taip, kaip ir manau, ir Andriui Kubiliui, ir Rasai Juknevičienei, bet tie 3,5 metų man kaip NSGK pirmininkui, aš tikrai toliu pasakyti, kad na, direktorius jisai yra Lietuvos patriotas, jisai tikrai darė viską, kad mes, na, kad grėsmės būtų užkardytų. Tai čia toks dvilypis jausmas yra šiek tiek ir man. Šį vadį išvadinau, nes Vaidas Jauniškis yra žurnalistas. Tai Darius Jauniškis yra okay vyras? Nu, bendraja prasme, nuėmus šitą istoriją visą, sakykime, taip, kur dar reikia numatyti sudėliotos taškelius, manau, kad taip. Tu buvai pas Andrių Tapiną ir tau tik išėjus ir tik tau šus tavo pėdoms, jie susėdo ir varė ant tavęs, jokavo, ne, ten gana normaliai kalbėjo, aš turėjau laidą, kur Andrius, Jekilaitis, Paulius, aš žiūrėjau. Ir Rima. Ir ten buvo kritikuojamas Jauniškis, kažkuris, ar Jekilaitis, ar kažkas, ar jie visi kritikavo, kad Jauniškis neatsimena kažko ir tai yra blogai, ko jis neatsimena. Na, ta problema, kad mes iki šiol nežinom, iš kur jis gavo tos sąrašus, kurie po to buvo patikrinti, vadinkim tai. Per duomenis praleisti. Ne, tai kokių pagrindų tai buvo padaryta? Čia esminis matyt klausimas ir jis lieka neatsakytas. Taip. Na, okay. Ir yra pagrindų kelt klausimą. Taip. Kalbant apie tai, kai tik tavo padai ataušo pas Andrius Tapiną, Jekilaitis Edmundas pasakė ir divažė aš antrino. Jis, nu, tai išlaikydamas tą bendrą tokį toną, kad Kasčiūnas, okei, okay, jisai pasakė, kaip ten buvo su tais Murzos laikais, kad vyras nutiesi išviesiai, neišsikinėdamas, bet Edmundas sakė, kad vis tiek paties pažiūrės yra pašvinkusi. Kažkas tokio. Taip, taip. Ir, žinai, mes tam esam nekartą kalbėję apie partnerystės, pažiūrėjau, teisimą, ir aš irgi manyčiau, kad tavo pažiūrės partnerystės yra pašvinkusi. Aš girdau nuomenę, aš. Nu, tai dabar atšaudyk. Prašau. Ne, nu tai viskas paprasta. Mes apie tai kalbėjom, bet šitam kontekste naujam. Tai, ja. Mes, pavyzdžiui, su tavim visiškai sutarėm dėl mūsų visos valstybingumo linijos, dėl istorinės atminties, dėl kovos su Rusija, ja. Dėl transatlantinės integracijos, dėl visų gynybos iš esmės dalykų, ar ne, ja. Kuriuos reikia padaryti. Nu, bet turim turbūt skirtumų, tiesiog aš esu tas, na, sakykim taip, kultūrinis konservatorius, ta prasme, kad yra, na, va, tas šeimos sampratos, tai jau iš karto automatiškai implikuoja ir požiūrį į partnerystę, tada, reiškia, pro life, pro choice pasirinkimuose. Bet yra, taip, tai tiesiog yra ta tradicinė linija, kai kam tai gali atrodyti visiškas tradicionalizmas, kai kam tai atrodyti 19 amžius, kai kam 20 amžius, ten pirmoji pusė. Nu, bet tokie žmonės egzistuoja. Šito vietoj sakau, didžioji problema yra tame, kad mes tikrai ne su pačiu jokių būdu ir nei su Edmundu, nei su kitais, nei su Andrium Tapinu, mes galim, tiesiog šviesiai sako, nu, aš nepritariu tau, ką sakai, bet mes diskutuojam ir sutariam dėl kitų dalykų. Blogiausia yra, kai atsiranda tas rovė ideologinė, vadinkim taip, kuri tikrai turi teisę ir aš jas gerbiu štai, kad jie gina savo pasaulėžiūrą, bet jie vietoj to, kad mane traktuotų savo priešininkų ir oponentų idėjinių, jie traktuoja priešų. Priešų, kuris vos neprilyksta Putino Rusijai, kuri taip, nori taip. Čia juos kažkur sunaikina. Sako, nu kolegos, nu sako, taigi aš einu į gynybos ministro poziciją. Mano tikslas yra visuotinė gynyba. Mano tikslas yra rasti pagrindą, kad susikalbėtų ir konservatyvius jaunas žmogus einantis į bažnyčią, kuris tą turi teisę daryti, ir Laisvės partijos rinkėjas, kuris visiškai kitokių pažiūrė. Pasandriu minėjai, kad su Laisvės partija paradoksaliai žymiai daugiau sutarėt. Ypač dėl gynybos dalykų, dėl dronų, dėl gynybos pramonės. Nu paradoksalu. Taip, taip. Šiandien pasirašiau Aušinės ir Armonaitės pataisas. Ant ko pasirašėjai pataisas? Ant dokumentų? Per sistemą, tai. Okay. Per sistemą. Per būtų sunkiau kažkai per sistemą. Gerai, bet panagrinėkime, daug yra tokių, ir aš visai jų nedemonizuoju. Įsivaizduokim jaunuolį, kuris yra jam 24 metai ta. Šiandien. Nu, atsimeni, pats buvai. Aišku. Gerai, tai pradėjau. Ir jis tiesiog iš mados, ar iš įsitikinimo, ir iš abiejų simbiozės, deda, pausta, o čia ant kelio tokių perskaičių. Nacis vis tiek, nacis ir negali Amžiaus būti nacis. Tai ar tu turi, kaip tu žiūri, jos čia yra vaikai, iš kurių kai kurie taip ir liks debilais, kai kurie taus normaliai žmonės. Ne, aš jokauju, aišku, yra normalu būti, nacių nekentėjo, visiškai normalu. Ja, tai taip, bet aš manau, kad
žodyną naudojimas, epitetų, nu, turi būti kažkoks pasvertas ir adekvatus. Kažkokia logika turi būti, ne? Ir logika. Nu, tarpsime, bet ką, kas yra konservatyvų, yra, galim pavadinti nacizmu, nu, jeigu tu nori, tvarkoji, nu, bet pagalvoji, kai nacizmas yra režimas, kuris sunaikino žmoniją, kuris holokausto visą tą baisybę sukūrė, kuris, nu, ta prasme, niekino bet kokį žmogiškumą. Nu, dabar tau priklijuoja šitą etiketę, taip vat lengva ranka. Čia madinga tiesiog. Nu, tai vat tas, tas man truputėlį... Aš esu savai, kai man kokie 24 buvo, mes tada radio šau, ten tas video pradėjo rastis, tai kas man tik tai truputį į tą pusę, aš sakydavau fašistėlis, bet žinai, man tada buvo 23-24 metai. Taip, bet aš tie žmonėms vat, siūlau, aš pamačiau šį kartą šitam kontekste aplink mane tokį du liberalizmus. Taip. Buvo vat, Laisvės partijos liberalizmas, su kuriuo bendravom, draugavom, visi žinojo, kas aš toks. 3,5 metų, tai tos nuodėmės, kurie šiandien man dabar kėlė, tai jau buvo iki tol padaryti. Tai viskas buvo tvarkoje, tik tai buvau, reiškia, na, tik premjerė mane pateikė ir iš karto aš jau tie patys, su kuriais mes draugavom, tokių nuotraukų galiu parodyti, kiek ten buvo dršaftų išgerti ir panašiai, ir tapau nacių fašistų. Ir yra tas liberalų sąjūdžio liberalizmas, nu pavadinkim taip, nu aišku, Eugenijus Gentvilas. Prie visų mūsų nesutarimų. Pats pirmas pareiškia, kad liberalų sąjūdis remia Kasčiūno kandidatūrą. Okay. Mes nesutariam dėl žmogaus teisių, bet mes ten, vertinam Kasčiūno įdirbį nacionalinio saugumo ir gynybos srity ir mes jo pasitikim. Seimo pirmininkė, kurie irgi, aišku, be jokios abejonės nebuvo lengva, nes irgi buvo turbūt spaudimas, pasmerkta, kaigi lengviausia kažką paimti ir pasmerkti, irgi lygiai taip pat pasakė. Atskirkim šitos dalykus. Tai, tas, tai va tas du liberalizmai. Vienas toksai toleruojantis ir kitą nuomonę, nors ir tu nesutari. Ne? Ir gyveni kažkaip tai įvairovėje ir bandai na, rasti ir susikalbėti dėl pamatinių dalykų. Ir yra tas liberalizmas, kuris tave vadins fašistų arba nacistų, nes tu mastai kitaip nei jie. Suprantat, jie tampa tolerancijos monopolistas. Bet tas irgi neužsimesk ant posūkio. Jo, jo, čia nėra taip, kad visi yra okay, tik bet tai. Aš, bet pajutau. Bet tai aš suprantu, kad tu. Ta prasme, tai tos organizacijos, kurios kreipiasi dėl manęs prieš mane. Nu tai viskas tvarkoja. Šitą vietą aš suprantu, jie, mes seniai pažįstami, ten kokia sienos grupė, kitos organizacijos yra tos, kurios nu, tikrai priešinasi mano... Galvas, patiko gegužės pirmosios, kad jie kritikavo mano poziciją dėl migracijos valdymų, kur buvo stiprių sprendimų priimtų dėl apgrįžimo politikos, dėl Lukašenko sukeltos hybridinės atakos, dėl tų, reiškia, dirbtinių migracijos srautų. Tai jie nuo seno mes nepažįstame, aš jas gerbiu kaip kairės atstovus, turbūt tolimos kairės atstovus, tai tvarkoje turi teisę oponuoti. Bet kai du socialdemokratai, keistuoli. Andriukaitis? Andriukaitis vienas iš jų, kitas yra jaunasis Vinokūras. O. Oh. Labai keisti žmonės. Nu, man patinka korektiškai. Eufemizmai šitą studiją. Čia tai, ko man trūkė. Rašo laišką. Taip. Vokietijos socialdemokratas. Taip. Ir skundžia Kasčiūną. Jo, jo. Nu, aš šito nesuprantu. Ne, tai čia. Nu, aš galiu nepritarti, aš galiu būti, tai tada einu į rinkimus, laimiu, pakeičiu ministrą, ne? Taip. Bet tai ašgi neskūsiu kažkam. Nes... Ką čia slėpti Andriukaitis yra seniai nusipelnęs tautos durnius. Nu taip yra, nu tai atsiribok nuo šito mano pareiškimo, okei, tau negalima, bet aš sakau, kad Andriukaitis yra nusipelnęs tautos durnius. Jis yra toks, jis kenkėjas. Jis penkta kolonijas, aš nebijau to, ką sakau, taip yra. Bet, pavyzdžiui, Tadas Vinokūras, tai čia gal tiesiog jaunatvė. Aš, nu, dėl tikiuosi. To aš labai nepykstu. Nu gerai. Tu gavai tą dušą. Murzininkas, bla bla, grinai žmogiškai. Kaip tu buvai pasiruošęs tam? Ar reikėjo pas kušėtės pas psichoterapeutą? Ne, aš atlaikiau. Ir man atrodo, su viskiu revolverio traukė iš apatinio stalčio. Viskiu šiek tiek buvo. Revolverio ne, viskas gerai, nes ėjau per, ir aš nesulindau, nepasislėpiau, į kiekvieną interviu ėjau, aiškinausi, kiekviena istorija turi savo paaiškinimą. Aš suprantu, kad tu visas tas istorijas sudėdi į grandinę. Nu, ką tu čia aiškini? Buvai ir esi toks, ne? Bet kai pradedi kiekvieną gvildenti, nu visiek detalės yra svarbu, tu gali pabandyti išgvildenti ir pasakyti, kad nu taip, čia vat, buvo kvailystė, atsiprašau, čia buvo, reiškia, klaida tiesiog, ten dėl AFD kvietimo, aš man atrodo, čia kažkur aiškinausi. Tu visiškai, paaiškinė, jau. Tai eini, kalbė ir panašiai. Ir aš truputėlį buvau, nu taip jo, nu tu ant dopingo, tapsime vidinio tokio, man buvo toks, žinai, priprasė. Taip, reikia, nu dabar taps dopaminu, dopingas dopaminu,
klausiu. Tas žinai, toks, nu, ir pavojingas dalykas, bet nu, atlaikiau, tiesą sakant. Per daug niekur neįžydžiu, nors ten viduje. Aš įsivaizduoju. Turėjau. Ir ačiū labai tiems visiems, kurie rėmė. Tai va čia yra ir kai va, organizacijos visus remiančios Ukrainą paremė ir pats, ir kiti žmonės, ta prasme, nu, man atrodo, tai tas suteikia stiprybės. O kaip, žiūrėk, mes susikirtom su Indre Makaraityte, kurią aš nuočiai gerbiu, jinai labai daug gero daro, bet mes kartais susikirtam ten dėl kai kurių dalykų. Tai ji, aš papaustinau Marijos Laurinavičios, man atrodo, parašė. Jis parašė, nu, jis teisingą dalyką parašė, jis kritikavo tave dėl AFD. Aš to buvau nežinojęs, ten mes susikirtom, kad tai mane ten apkaltino, kad aš ten nu, apsimetu, kad... Nu, kažkas tokio, bet nieko užribinio, mes nesusipykom. Bet aš tada gavau tą informaciją apie tą AFD ir ją išdėšiau, kaip pats atsakymą Indriui. Tai čia tik tai šiaip toks lyrinis nukrypimas. O kaip tavo santykiai su ją? Ji kažkada tave vadino naciuku. Jūs esat straipsis, bendravę... Naciuku Lietuvoje. Mes anksčiau labai gražiai bendravom. Aš matau joje tiesiog emocingumą, kuris šiaip teisingas. Jie aistringas žmogus gerai prasme. Aš pritariu. Ir aš tikrai norėčiau ir toliau bendrauti, nes protingas žmogus. Ir taip, ir daug gero yra padaręs. Taip, pritariu, visiškai, absoliučiai. Tiesiog buvo kažkur emocinis dalykas. Šį kartą nebuvo naciukų. Nu, jau nebe. Visai, buvo komentaras pas patį, bet man atrodo, jinai pati ne. Jinai pati ne. Nu, tai, žodžiu, aš manau, kad tikrai toks, sakyčiau, nu, turbūt irgi atskiria, nu, pilus nuo grūdų ir galbūt irgi nu, laiko adekvatumą testą. Dėl AFD aš suprantu, kai grandiniai žiūri, sakai, o koks jis dabar šiandien, ar ne? Bet aš tą turėjau paaiškinimą, sakau, kad čia buvo. Nu, tiesiog klaida ir tokio kažkokio vat, vidinio imuniteto turbūt neturėjimas tuo metu. Grįžtant prie tų organizacijų, kurios pati tarkavo ir tarkuoja dėl žmogaus teisų pažeidimo, allegedly, dėl, apie, kalbant apie hybridinę Baltarusijos ataką, Lukašenko, Baltarusijos. Kokie tavo argumentai buvo tipiški tiems žmonėms, kai jie sakydavo, kad čia yra žmogaus teisės ir tu negali imti ir apsukti ir nustumti? Kiek aš suprantu, mūsų pusės argumentai buvo tai, kad tokie, kad tai yra situacija, kurios nėra buvę anksčiau jokioj jurisprudencijoje. Ir tai yra hybridinė ataka žmonėmis. Kokie tavo buvo pagrindiniai argumentai? Kad tai yra instrumentalizuota, nenatūrali. Tai yra organizuota, tai yra, kur ar jiems smagliai, šitie? Aš žinau, mes žinojom vieną dalyką, kuris dabar ir vis. Kadangi žmonės jau užsimiršo, ką mums pavyko nuveikti, nes ir fizinį barjerą pasistatėm, ir apgrįžimo politiką suveikė. Ir man atrodo, daug gerų dalykų padarė, po to visos šalys kitos pradėjo tą daryti. Bet problema yra, kai praeina šiek tiek laiko, visą tą tampa kaip įprastų reikalų, ir tada atsiranda bylos, žmogaus teisų teismuose, kažkokie skundai ir taip toliau. Ir dabar visą tai atrodo, va, Kasčiūnas buvo prie žmogaus teisės. Nors tuo metu nu, visi galvojom, drebėjo kojos, ką daryti tokiai situacijai. Reikėjo kažkam tai nu, pasakyti, padarom tai, padarom kitaip, ar ne. Čia, pavyzdžiui, pagarba vidaus reikalų ministrai. Nu, jinai prisėmė ant savas atsakomybę savo įsakymų, tiesą sakant. Tai o dabar, jeigu jau objektas būtų kažkokių teismų, tai jinai pirmiausia atsakomybė. Bet aš visai pasakiau, ginsiu ją, mes gal ten kai kur nesutarėm, bet ginsiu ją, bet kokiu atveju. Tai jinai bus Stačer, o tu būsi Pinočetas. Stačer gynė tam Pinočetą, dėl to, kad jis... Aš noriu gyvinti čatę. Jisai buvo, aš suprantu, nes Pinočetas buvo sąjungininkas Britų 82 metais. Buvo laikai, buvo. Tai va, tai čia, tiksai, ir dabar, kadangi tas užsimiršo, viskas atrodo kažkoks žmogaus teisės, nu gerai, nu jeigu mes būtume to nepadarę, nu nebūtų apgrįžimo politikos. Aš, kiek jų būtų čia? Man baisu pagalvoti, tiesą sakant. Kiek jų būtų išvažiavę vakarų, bet kas tai būtų buvę? Sėdėtų Lukašenka pinigų skaičiuotų, pažeminęs mūsų visus, smagleriai visi pinigų skaičiuotų ir, nu, tos ne, kiek socialinių kultūrinių įtampų ir taip toliau. Tai dabar apie socialinės kultūrinės įtampas, kaip tik iš tos temas labai gerai rutuliojasi. Vieša paslaptis, kad Vilniuje trūksta ar tik ne 200, ar tik ne 300 farų, yra deficitas darbuotojų. Yra, tai. Vienas dalykas. Kitas dalykas, mes turim šviesuolių, kurių kai kurie jau rašo ant sieno belonacinius atsišaukimus, kurie ar čia yra KGB provokacija, ar čia realiai kažkas padarė. Greičiausiai yra ir to, ir to. Ir apskritai, važiuojant, pavyzdžiui, Vilniaus centru, aš vakar prasivažiavau, aš čia kur gyvenu, tai aš čia tai centru važiuoju, man Vilnius kaip yra, kaip žinai, savaitgalį, grafiti tiek nėra buvę. Ta prasme, tie padug... Dėl dviejų priežasčių blogai. Aš užbaigsiu. Tie padugnės, matyt, pykdami, kad prieš NATO summitą Vilnius buvo iščiustytas, dabar yra tokia ataka, kad ir tai yra nesuvaldoma, ir čia nėra akmenukas dabartiniai Vilniaus valdžiai daržas, tam kaip tik bręsta geri sprendimai. Čia yra tiesiog, ir dabar mes turim Vilniuje daugybę žmonių iš šalių, kurios yra diktatūros ir tironijos. Taip. Ir mes Vilniuje mums trūksta elementariai policijos. Ir
Ir rusai turi posakį, mužikas nepersižegnos, kol perkūnas netrinktelės. Aš atsiprašau, perkūnas trinktelėjo jau už vakar. Ir mes nieko vis tiek neturim. Ir aš suprantu, kad tai nėra krašto apsaugos ministro darbas. Bet kaip buvęs naciukas ir panašiai, tai gal ką nors. Situacija yra siaubinga. Ir jinai rytoj bus darbai sesnė ir poryt. Aš pritariu. Taip. Ir aš pritariu. Ir reikia, manau, kad krašto vidaus reikalų ministrė dabar ieško būdų, kaip motyvuoti žmonės eiti ir Vilniaus mieste į tarnybą. Taip, taip. Ir Vilniaus miestas siūlo įvairių priedų, sakykim taip. Nu, bet viskas yra... Tai vyksta jo, ne? Tikrai taip. Okay. Sistema įsijungus klausimas, aišku, nu, kiek mes ir su tais priedais būsim konkurencijai. Nu, tokiam pakankamai dinamiškam atlyginimo kontekste. Čia yra problema su statutiniais tarnautojais ir pritraukiant į policiją. Charkivą atsimeni, mums paskaitą atskaitę Krakenas, ne? Vyrai, kad vieni pirmųjų, kurie rusus stabdė, buvo vietos policija. Taip, jų aro analogas, taip. Kortas. Karo metu policija yra... Dievo žinia, ką mažiau svarbu negu kad. Būtent, ir šiandien dar kol kas iš to planuoju išsiimti, policijos vaidmuo karo padėties metu nėra iki galo aiškus, nes Europinės konvencijos, taip. Jos sako, kad policija negali būti ginkluotųjų pajėgų dalim. Aš bent jau pasiūliau su Arvidu Pociumi, esam pasiūlyvę, kad bent jau arą įtrauktų į ginkluotojas pajėgas. Tai galima specializuotas įstaigas, specializuotas struktūra galima. Tai galbūt to, link to galima būtų pajudėti. Bet šiaip visa policija, iš principo, jinai yra karo padėties metu neaišku, ką jinai turėtų daryti. Čia yra problema, nes mes varžome esam Europinį konvenciją. Planuoju šitą klausimą kelti, nes jeigu pasieniečiai jie yra. Tai ta prasme, pagal tas konvencijas policininkas negali grąžinti ugnies atakuojančiam. Pavyzdžiui, arba jis turėtų toliau vykdyti savo funkcijas. Tai kur, okupuotose teritorijose vykdyti savo funkcijas. Nu, kas čia per dalykas, ta prasme. Tai manau, ukrainiečiai šitoje vietoje yra geras pavyzdys, ką jie turėtų daryti. Tai turbūt įstatymiškai reikia policiją pakeisti į kažką kitą. Matyt, reikia surasti būdą. Aš manau, kad policija, bent jau tam tikros jų struktūros, turėtų būti irgi ginkluotųjų pajėgų dalis, kaip ir pasieniečiai, kaip ir viešojo saugumo tarnyba arba vadovybės apsaugos tarnyba. Čia aš nenorėčiau, kad nuskambėtų, kad tik dėl to grafiti aspekto aš matau. Aš tiesiog, čia labai geras pavyzdys dėl to, kad tai akivaizdžiai trūksta pareigūnų, nes pareigūnas prioritizuodamas užduoti važiuoja ten, kur yra rimtas iškvietimas, ten gal prie gerklės peilis, negu ten kokį vandalą. O čia tiesiog situacija yra... Migracijos procesai... Čia Gotamas be Batmano. Va kas čia yra? Migracijos procesai, ypač didmiesčiuose, mes žinom, kiek jie gali sukelti vidinių įtampų. Kol kas mes dar neturim kokių nors getų su kažkokiu, tai reiškia, kriminaliniu didžiuliu elementu, bet jeigu užsileisim, jeigu negrįžtumi procesai prasidės, tai yra neišvengimybė. Ir kontroliuoti tik tai galima būtų tada stipriom saugumo, vidinio saugumo priemonėm, o policija čia viena iš labai svarbių grandžių. Gerai, truputį atsipūskim, grįžtant prie Andriaus Tapino laidos, jis palietė labai svarbią temą. Svarbiau nėra nieko turbūt pasaulyje. Futbolas. Bet jūs nepažiūrėjote, vieno klausimo neišsprendėt. Ir aš norėčiau, kas 83-aisiais laimėjo ketvirtfinalį trečiam Bundeslygos divizionė? Ar tai buvo Podgrobniko Červono Žopka ar Baden-Badeno Kraftą? O jeigu rimtai kalbant, kodėl žmonėms tas dalykas taip svarbu yra? Jeigu dopaminą daro, tai tegul, gerai. Manau, viena iš priežasčių. Čia yra tam tikra ir kultūros, tam tikras reiškinys. Tai yra subkultūra. Nu taip. Ten tu gali turėti bendruomenę. Tai nebūtinai tu turi ten sekti, vat, ir aš nesakiau klausimus, kad ten, žinai, kas ten futbolo... Kas laimėjo, ten, tai laimėjo, Okay. Tai esmė yra tokia, kad tu ten randi bendraminčius. Tu turi kažkokio tai, bendrą vertybių sistemą. Vienos fanų grupės yra labiau kairiosios viso pasaulyje, kitos yra labiau dešiniosios, ar ne? Lietuvoje irgi yra tam tikras pasiskirstimas šitą kryptim. Pavyzdžiui, sakau, aš vis laik mane įkvėpė tai, kad fanų, tenais yra drąsų žmonės dažniausiai, ar ne? Jie visko matė, nes reikia ginti kartais spalva savo, būna taip, ar ne? Ir iš jų išaugo tie galbūt netgi tie žmonės, kurie galbūt, nebūtų normaliam gyvenime, galbūt jie yra tokie galbūt ir nestandartiniai, bet kai ateina krizės diena, jie gali būti tie, kurie sakys, nebėgam, stojam ir kaunamės, ar ne? Ką mes matėm Ukrainoje, 14 metais, kai kariuomenė buvo visiškai degradavusi, turiu minį apie Janukovičius laikus, kai jie stojo į savanoriškus batalionus, davė pirmą atkirtį ir panašiai. Aš vis laik pasakau vieną įvykį, bet aš turiu mano tokią gyvenimišką dilemą, kurią, jeigu galima išskleisti ir paklausot, tai yra geras ar blogas žmogus. Ir žodžiu, čia ne karas, bet vidinis karas buvo prieš 10 kokių metų.
irgi daug migrantų gaujų Londone vaikščios ir pjausti žmonės. Buvo toks atvejis, man atrodo, ar ne, labai tokie kelios galbūt dienos ar net savaitė tai vyko. Ir tai buvo Anglijos riaušės. Taip, bet kalbu... ar 7 kažkas. Gal, ne, aš kalbu, kaip vietiniai migrantai. Tai čia kitas atvejis. Jo, kitas okay, atvejis. Gerai. Ir jie, žodžiu, daug ten dalykų pridarė ir ateina jie keli iš jų į vieną barą, futbolo klubo sirgalių Millwall barą. Millwallas, jis yra kaip klubas ten vidutiniokas ir žemesnėje lygoje, bet fanų, bent jau anksčiau, dabar jie tenais išblaškyti, laikomas buvo viena stipriausių Anglijos firmų. Nu, firma tai čia yra judėjai. Ir sėdė jau į stadioną neįleidžiamas, ten visas subraižytas, žodžiu, visiškas huliganas, Millwallo fanas, tame bare, geria alų. Visiškas huliganas. Nu, turbūt nenorėtume turėti labai ten arti savęs normaliom gyvenim. Ir tie įbėga su peiliais į barą. Jis sėdi ir, o ten žmonių gal 20. Ir jis, ne, turėdamas tą vidinę drąsą, su dviem bokalais rankose stoja prieš tos ginkluotus. Ir jisai juos stabdo, jį pjausto tuo metu, o tie žmonės 20 pasitraukė per galinės duris ir pabėga. Kurie galbūt galėjo būti supjaustyti, nužudyti ir panašiai. Tai jis, va, tas visiškas huliganas, dėl savo drąsos, nestandartinio elgesio, sureaguoja taip į situaciją, jis išgyvena, reiškia, jis guli reanimacijoje, jo nuotrauka, reiškia, laikraštį ir kažkur, BBC intervas, vat per tokio stalo panašaus, ir BBC sako, žurnalistas sako, žinai, nu mes visi nekenčiam Millwall, nes jų viena iš jų, jie taip nekenčiami Anglijoje, kad jų yra viena iš skanduočių, yra no one likes us, we don't care. Nu, tau smėja tokia. Ir sako, mes nekenčiam to Millwall, bet žinot, tai buvo gyvenime situacijų, kai norisi Millwall daugiau šalia savęs. Ir dabar tas žmogus, kuris visiškas gyvenimo huliganas, bet dabar išgelbėjo 20 žmonių, ar ne? Jis blogas ar geras žmogus, aš nežinau. Jisai išpirkos, jis labai svarbu, ką jis darė po to. Nežinau, socialinė reklama, labai gerai padaryt, labai ilgas, kaip reklama, ten filmukas, gal 2,5 minutės, gal kažkas tokio. Irgi labai blogas toks bičias, kuris yra douchebagas, jis blogai elgis. Okay. Būtai pipsina, kai jinai eina per perėją, jinai šokas ją, žinai, blogai elgiasi. Ten bare kažkokiam diskotekos klubo į moterų tualetą užima, ten labai blogai douchebagas. Ir vieną dieną jisai kažkokiai pizzerijai numiršta. Ir, jisai numiršta. Jo, ten visa istorija, jisai ten, jo, ten naktiniam bare, ten jo kaiminka, jis ten šunį jos vaiko iš paintballo šautuvo, nu, socialiai, negerai elgis, jis toksai yra nekinis, pas jį ant galinio tilto kabo asiklidas mašinai, kur buvo mada, reiškia, čia prieš kaip 8 metus. Nu, ir jisai pasimiris šta, ten širdies smūgio tvarka, kažkur bare, o jo visi nekenčia, nes blogas. Ir barmenė randa jo kortelę, bet kita ko, nu, tarp savo, kviečia greitai ir ištraukia jo tam dokumentus, randa kortelę, kad jis yra donoras. Opa. Ir tada jo akis nukeliauja tai kaimyniai, kuri pagaliau pamato, kad jos šuo kakoja, ten dėl to jis šaudydavo tą šunį. Okay. Ten jo ten kitas organas, jisai buvo geras žmogus, after all. Nu va. Tiksiau, jo organai buvo geri. Nu, čia gal panašus. Matai, tas reanimacijoje tavo minėtas anglas, jis tikiuosi atsigavo ir po to jis pradėjo pervedinėti senutės per pešių perėją. Abejoju. Ir pakeitė lytį. O tas mano gerojus, jisai matai, mirė. Kiek tūkstančių atvejų esi pati... Šiais laikais yra madinga, kad bet koks pasiaiškinimas ar pasiteisinimas, net jeigu tu pasiteisini 100%, tai yra, tu nedarei to, ką tau sako, kad tu darei ir tu turi to įrodymus, taip, vis tiek atsiras krūvo debilų, kurie sakys, vartaisi iš gaidžio. Kiek pačiam patyrei pastaruoju metu tokiu dalyku? Na, aš manau, kad tos linijos skiriamosios, kaip kas mane vertina mūsų visuomenėje, vis tiek daugumas žinoma, žmogus esu jau ilgą laiką, manau, jos nepasikeitė per šitą visą, sakykim taip, bangą kritikos. Žmonių, tie, kurie kritiškai vertino, jie galbūt kai kurie jų radikalizavosi, galbūt kai kurie pagilino savo tą, vadinkim taip, neapykantą ar kažkokį tai tokį atmetimą, kencelinimą kažkūno. Bet tie, kurie rėmė, aš manau, rėmė, vieni tiesiog mato kaip tam tikras klaidas, kurias tiesiog jas dabar yra ne tiek svarbios, nes yra darbai, kurie, kuriais tu gali tiesiog įrodinėti, kad tu vertas būti pasitikėjimo, o kiti matyt, na, supranta, kad jeigu ir pažiūros mūsų skirtingos, bet čia yra gynybos, tas adekvatumo testas, ta prasme, apie kurį Marius Laurinavičius labai teisingai rašė. Nu, kažkur tu turi, ta prasme, Marius irgi liberalesnis už mane žmogus, bet nu, tu negali dėl to, kad jisai yra ne už partnerystę,
dabar cancelint į gynybos ministrus. Mhm. Tai kaip čia dabar bus? Dabar už pažiūrės mes žmogu. Ne, čia yra. O dabar čia toksai, manau, kad adekvatumo testą, sakykime, dauguma vis tik išlaikė. O kad, gerai, paklausiu tada, o kiek vakarykščių tavęs fanų, kitaip obrazna govoria, tu, su kuriais tu su nacių vėliavom dar marširavai, tau paskambino ir pasakė, aš tave prakeikiu, Kasčiūnai, tu išdavai mūsų mūrzų. Tai turėjo būti tokių. Neturėjo, negalvau tokių žinučių. Kintras Songaila paskambino, kai Ne. Tai mes tiesiog paaiškino situaciją, ašgi nieko tokio nepasakiau, aš tik pasakiau, kad tai tikrai, nu jis buvo tame, to visoje FD istorijoje. Gerai, kaip tik mes turim studijoje Gintaras Songaila. Paminėjus Mariu Laurinavičiu, pastebėjai pas karas šioks toks, nu, jo, tai ten karinė veiksmė šiokia tokia tarp jo ir Rasos ir Andriaus Kubilius iš kitos pusės. Jo, čia mes minėjom jau ir Darių Jauniškį ir kas ten po šimts pypkių vyksta toj mūsų partijai? Ne, žiūrėkite, ir Rasa, ir Andrius, aš jos gerbiu, kaip tikrai mūsų partijos politinės jėgos kūrėjus. Tai kalbos nėra. Ir visa parama Ukrainai, ir tam prie kova prieš putinizmą, ir kaip jie sugebėjo Europos parlamente, kur ten tikrai sunku kažką išjudinti, tikrai tos klausimus sureikšmino ir padarė visą, kas priklauso. Matyt, yra pora skirtumų susijusių su, jeigu vertinant, ta Rusijos karas ar Rusijos visuomenės karas, Putino karas ar Rusijos karas. Ir jie, matyt, na, tame europietiškai tradicijai būdami, galvodami apie tai, kad visiek reikia keisti Rusiją, jie tiki, kad tas karas yra tik tai Putino režimo karas. Aš tikiuosi, kad jie supranta viduje, kad taip nėra. Okay. Nu, mes tai su tavim suprantam. Nu, bet jie, matyt, nu, galbūt dar toks argumentas iš jų pusės sakytų, nu gerai, nu, mes pasakom, kad čia yra visų karas, ar ne, tai ką darom? Nu, tai aš tai darau ką? Nu, tai statom tvorą, ruošiamės, nu, reiškia, stiprinam save, gynybą, visą kitą, remiam Ukrainą, ar ne, panašiai. Nu, jie turbūt dar tą viltį turi kažkur iš vidaus kažką transformuoti. Nu, gal yra tas galimybių langas, kažkokia gal tą liniją reikia tokio laikyti. Nu, tokio europiečiams pasakyti. Nu, tokia linija, kad vakarų durniai pagalvotų, kad mes labai irgi vakarai ir kad mes esam tie, kurie čia bus pilnas. Labai paprastai, bet man atrodo esmė. Tai, aš tokiu atveju suprantu. Bet aš tai pavargęs nuo šitų dalykų. Okay. Aš netikiu ten. Tai ir aš ne, nu, tai kaip tas galima tikėti. Tai. Čia buvo poro prancūzų atvažiavo tokių makronistų, žodžiu, intelektualų. Dar čia prieš tik 3 savaitės, kai dar buvo pirmininkas. Jo, čia sako, čia mes turim galvoti apie Rusiją 2050, čia turim konferenciją padaryti apie Ukrainos narystę NATO, nu, čia gera kryptis, bet aš taip sėdžiu, žiūriu, ir aišku, čia dar buvo prieš tą Makrono šiaip visą įdomią iniciatyvą pasiūlymą, bet sakau, žiūrėkit, sakau, vat galim mes pradėti nuo ne tik tų strategijų, sakau, jų, man patinka prancūziška politinė kultūra, kas strateginio masto, bet pavyzdžiui, ten, kiek vokiečiai skiria paramos karinės, ar ne? O kiek jūs? Ir kiek jūs, o gal priartėkim prie vokiečių, yeah. Galim kol kas kalbėkim strategijom, bet gal ir kažkokį realų darbą padarom. Bus geriau, žinai, praktiškiau. Nu, tai vat, man atrodo, kad čia... Tai kateikos jiems. Būtent. Vieni mažiausių, tiesą sakant, davė paramo. Čia pastarojo meto, kad jie... Bet jie dabar pažadėjo likti daugiau. Papildomus 3 milijardus, man atrodo, prancūzai pažadėjo. Jie tas baterus siunčia, kurios iš karto prorusiškai išsigimėliai visuose apkasuose pradėjo įvardinti kaip pasenusius ir nereikalingus. Labai girdėta čia mūsų respublikos lygio, kai mes gavom dovanų. Ką nors gautume daug, nu, pavyzdžiui, aš labai gerai atsimenu, M14 šautos, puikus šautos, su optikais tampa, ne tai, kad gerų snaiperio ginklų, jis tampa dar kultiniu, jis dabar rinkoje labai didelė kaina. Tai Tomka už naują rašė, kad Lietuva pirko tuos pasenusius nereikalingus šautos, gal mes gavom dovanų. Tai čia dabar priminė dabar ant tų prancūzų, reiškia, keturačio evakuacinių mašinų šarvuotų lengvai loja dabar, kad jos niekam tikusios. Apie Makroną kalbant, labai gera tema. Ar įvyks stebuklas? Nu, aš manau, kad jis tai, su ta iniciatyva man patiko jį, įvedė tokį game changerį, vadinkim, bet kiek jis virs dar juo, dar čia klausimas, bet jisai tokį naują krypį. Kiek jam liko yra ofise? Nu, taip pat, prieš 2 metus rinkimai, nepilni 2 metai rinkimai. Iškis dar turi 3? Jo, 3 metai, jie 5 metus. Ir jam nėra kas prarasti, tai čia tas geras atvejs, kai politikas paskutinė kadencija, jisai gali būti. Manau, bandai gal įsirašyti, nepopuliarių dalykų. Legacy kažkokio Jeigu mes visą laiką anksčiau vakaruose sakydavom, ko mes nedarysime, čia raudonas brėžim linija sau. Taip.
Tai rusai, okay, čia jūsų raudonos linijos, tai mes dar jas pastumsim. Tai jisai su šito pasiūlymu truputėlį išskleidė veiksmų paletę. Tas yra labai gerai. Okay. Bet ar tai įgys kažkokį tai praktinį modalumą ir kaip tai įvyks? Aišku, čia apipinta dabar visokiausiais interpretacijoms, siūsim karius į Ukrainą. Na, palaukit, tai jeigu ir siūsim, tai turės būti daugia šalės sprendimas, čia ne ministro sprendimas, čia valstybės sprendimas, čia yra tik kažkokį koalicijoje gali tai daryti, ar ne? Tai yra mokymo misija. Tik mokymo išimtinai, jeigu kažkur galėtum įkurti bazę prie Lvovo, pavyzdžiui, nu gerai, vakarų Ukrainoje, dengti ją oro gynybos sistemom, ar ne, ir tenais greičiau mobilizacinį rezervą. Čia jau daug. Jau daug. Ta prasme, ir žmonės negirdi, nu, kariai Ukrainoje, ar ne, ir nenori matyti, kad apklausas pasirodė. Ta prasme, šis kariai Ukrainoje, tokie atsakymą, ar pritartumės jūs karius į Ukrainą, tai sakė 3% teigiamai. 14 atsakė, kad mokymo tikslams ir 14 dar kažkaip, visai daugiau apsuliuti. Ne, Lietuvoje. Lietuvoje. Jo. Ai, mūsų karius. Jo, tai truputėlį, jo, toks klausimas, bet čia į tą prancūzišką iniciatyvą reaguojant. Tai man atrodo, mes truputėlį... Ar visi momentas, mūsų atveju gal tai ir teisinga, nes mūsų atveju tikėtina, kad žmonės mano, kad mūsų kariai reikalingi bus čia. Čia kaip Daudingas Spitfire'ų nedavė į kontinentą, sakė, Spitfire'ai reikalingi ginti namus ir buvo teisus. Tas. Aš suprantu, bet mintis yra paprasta. Man atrodo, mes truputėlį kartais dabar, kaip čia pasakyti, vis tiek, nu taip, mes su Ukraina, reikia jūs patys, ar ne? Nu tokia, žinai, nu aišku, ukrainiečiai sako, kad labiau ginklo, jums labiau ginklo, amunicijos reikia ir panašiai. Tai vat man truputėlį toks, žinai, nu gerai, o mes pastovėsim, pažiūrėsim. Nu, nepastovėsim, remsim, bet vis tiek, kad tik tai ne per toli nueiti, ar ne? Nu, tokia yra skiriamoji linija, kad va, čia vis tiek Ukrainos karas, kaip ir mūsų, bet mes tik šalia. Nu, remiam, bet šalia. O tas truputėlį man nepatinka, kuria prasme, nes lygiai tą patį klausimą, jeigu tas despotija ateis čia, nepaisant, aišku, yra NATO, penktas straipsnis, kiti dalykai, kiti įsipareigojimai, bet kažkas Prancūzijoje kur nors, ar ne, buvo, kad jie sako, nu, palaukit, o gal nu, ginklais remiam, žinai, o gal nereikia tiesiog įsiuskirių. Nu, toks truputėlį yra, suprantat, tai mane čia, aišku, negali lyginti, čia skirtingi įsipareigojimai, vėlgi aš pabrėžiu, bet man psichologiškai toks jausmas truputėlį, kad ar nėra taip, kad mes, nu, truputėlį viską, nu, tai jūs jau ir muškitės, tai iki galo, žinai, iki paskutinių ukrainiečių, žinai, o jeigu lūž ukrainiečiai, nu, žinai, tai tada mes žinom, kas bus. Yeah. Man va čia, va, toks truputėlį. Va, tai Makrono iniciatyvą vertinu šiaip teigiamai iš principo. Klausimas, koks bus sprendimas. Aš manau, kad prancūzai dabar skaičiuoja šalis, kurios vienai per kitaip gali prisidėti. Būrė koalicija. Vadinkim tai. Ir po to nuo to skaičių. Labai aiškiai priklausys, ar virstai kažkokiu praktiniu sprendimu, ar ne. Manau, aš manau, kad čia kontekste tų madingų, bet ir teisingų kalbų, kad pasaulis stokoja žiauriai Čerčilių, kažkam yra pagunda tarp Čerčilių. Ir jeigu Makronas tą gerai sustrateguotų, tai jis būtų, aš jam nuvažiuočiau, išbučiuočiau užpakalį. Nu jo, jeigu prancūzas Makronas taptų Čerčilių, čia jau tikrai revoliucija, būtų, nauja revoliucija. Čia būtų tiesiog, tada jie nubrauktų visą gėdą. Bet aš tau visiškai pritariu, ta prasme, Zelensis įrodė, kad jisai gali būti 21 amžių Čerčilis, ar ne, mes taip, turbūt nesiginčiam. Taip. Bet aš kažkada jam pasakiau, ir kai jis buvo Seime, nu, per 30 sekundžių pasisakymą, sakau, bet vat, problema yra, kad vakaruose trūksta Čerčilių. Taip. Tai va, tai vat, patiko, mačiau. Mm. Nu, padėk dėvę, daug dėvę, kad Makronas kažkas jam ten būtų taip pasikeitę, kad čia bus game changeris didelis. Aiškus klausimas nekartą išgirstas iš skeptikų ir jis labai teisingas klausimas. Ar pakaks laiko poste ką nors nuveikti? Kada čia rinkimai? Lapkritį? Seimo rinkimai yra spalio 13, be abejo, kol formuojasi nauja vyriausybė, iki gruodžio gali net pradžios būti atlikti pareigas, bet aišku, supranti, kad jau po rinkimų nieks ten turbūt ministerijoje tai nebeklauso. Ne, aš jau kauju, bet matyt taip. Tai yra realiai kokie 6 mėnesiai. Man svarbu yra, pirmiausia, aišku, užtikrinti visą testinumą dalykų, kuriuos reikia padaryti, tai pirmiausia, aišku, ruoštis Vokietijos brigados prieimimui. Noriu pasakyti, kad 8 dieną balandžio atvažiuoja pirmieji būtent šitos brigados kariai. Tas vadinamasis Advanced Team, jie atvažiuoja, jau pradedam rašyti istoriją brigados Lietuvoje, jie jau bus Lietuvoje, sutiksiu oro uoste. Vokiškai pasveikinsiu, ruošiuosi. Va, tada iki šių metų rudens atvyks dar bent kokių 150 Vokietijos šitos brigados karių. Jie jau pradeda viskas
persikėlimo procesą. Tai dabar mums reikia viską ir karinį infrastruktūrą paruošti per tą laiką, socialinį infrastruktūrą ir panašiai. Tada, aišku, mūsų divizijos vystimas visas, o tai atsirėmė, aišku, į finansus. Ir dėl to, nu, bus be galo sunku, bet matyt, eisim, bandysim kalbėti su dalimi opozicijos, bent jau dalimi opozicijos. Ir, aišku, koalicijos viduje, kad tam tikrai galima solidarumo mokesčio gynybos kontekste formuluoti būtų pritarta kompozicija tam tikrai. Ten tikrai bus pelno mokestis 1%, čia yra papildomi 120 milijonų. Tada matyt, su pavajimu gali būti sunku sutelkti paramą, bet iškot galbūt galima kažkokių kitų sprendimų. Mums reikia papildomai 400-500 milijonų eurų, kad mes tikrai biudžetą pastatytume virš 3% bendro vidaus produkto gynybai. Va, tai čia tas paramos telkimas. Šaukimo reformų, tai tie, čia yra, kurią reikia davesti, vesti, reiškia, ir iki finalinio taško Seime. Tada mes privalome padaryti kai kurios kitus darbus. Jau aš dabar džiaugiuosi, kad prie NSGK, kai mes pasigavom tą dronų temą, mes ją išjudinom ir, manau, dabar kariuomenės jau tas planavime atsirado bepiločių orlovių pajėgumas ir kovos su bepiločiais orlovių pajėgumas, čia jau be galo svarbu. Tai čia truputį pajudėjom jau dabar į priekį ir, manau, judėsim toliau. Tada noriu vat, per šitas dvi savaitės sukurti komendantūrų sistemos dot startą. Tai yra ta užnugario sistema, mes nekartą apie ją kalbėjom, teritorinė savygina, kas labai svarbu ir suveikia Ukrainoje, kas yra ten kova su diversinėm grupėm, objektų apsauga, infrastruktūros apsauga. Ir žmonėm galimybė įsitraukti tam tikrą gynybos tinklą, vadinkim taip, savivaldybių lygmenį, atsirastų sąveiką tarp komendantūros į savivaldybių ir taip toliau. Ten jis galėtų dalyvauti parengto rezervo kariai, kurie tarnavo anksčiau nei prieš 10 metų, jos būtų kviečiama, galbūt savanoriškumo principas, komendantiniai šauliai rastų vietą ir kiti koviniai asmenys, ginklų savininkai. Jie turėtų kur kreiptis, su jais per pusę metų būtų susisiekta, jie būtų patreniruoti, kažkiek patikrinti, kad būtų galima sukurti, nežinau, 10-20 tūkstančių užnugario, sakykim, grupuotės, vadinkim tai, grupės, kovinius vienetus, kurie už tas paramilitarinės paramos kariuomeniai funkcijas, sakykim, taip užtikrinti. Tai šitą pažadu per balandį. Gegužės mėnesį norėčiau pajudėti su dronais. Dronais tai pirma atidaryti mūsų pramonėj programą, kad galėtume juos pirkti iš mūsiškių ir vežti į Ukrainą. Pasiprašau, negaliu nepaklausti, tu vietoj tu dekariauji tų karų tankisti prieš dronistus. Ne, čia visiškai mes žinom, kad sistemos kariauja. Puikiai. Okay. Sistemos vienas kitą papildančios ir panašiai. Tai va, tai jeigu mes atidarytume tą programą, nu bent jau keliolikos milijonų, sakykime, tai būtų galima paremti ukrainiečius per Ukrainoje kaip tam battlefielder, reiškia, tikrinti dronų veiksmingumą, perkelti know-how naują, reiškia, technologinį visą veikimą į Lietuvą ir mes jau tai pradėtume kurti ekosistemą. Taip pat, kadangi kalbam apie tą visuotinę gynybą, norėčiau įkurti vadinamą dronų regitrą, kad galima būtų turėti mokymų centrą, prieinamą ir visuomenį. Ir kitame mokymų centre, aiškiai, žmonės galėtų būti apmokyti užsiimti dronus. Ir kariuomenė galėtų ten būti ir visą kitą. Ir taip kurtųsi ta tokia ekosistema, kuri be jokios abejonės tame bepiločių orlaivių pasaulyje, nu, jinai labai svarbi, kad ne vien tik pirkti, ir kas yra dažniausiai pavėluota technologinė prasme, nes čia virusmo technologija, o tu jausi pulsą ir būsi tame pasaulyje. Labai svarbus dalykas, reikės, aišku, žiūrėti kaip su resursais, su kariniu rezervu. Reikia padaryti viską, kad dabar tikrai pajudėjo su daug daugiau kviečiamų karinio rezervo, ypač aktyvaus rezervo, mes jau apie 30 tūkstančių turim į pratybas, jie jau žino, kur jie ateis karo padėties metu, problema yra viena, kad jie kol kas nėra integruoti karo padėties struktūrą, taip sakant, kad jie turi turėti kažkokius organizacinius struktūrą, ne, kad kompensuot po to mūsų reguliarią kariuomenę. Jeigu parengtas rezervas eitų į komendantūrą šią minutę, tai aktyvus rezervas, jie yra tam, kad pakeisti, jeigu reikės nuostolį patyrusią mūsų reguliarią kariuomenę ir nuolat su jais sąveikauti. Tai yra, reiškia, reikia ekipuoti juos ir apginkluoti. Tai reikia užbaigti procesą ekipavimą. Modernaus kario yra modelis, jis jau kainuoja apie 25, vienas karys 25 tūkstančių, realiai. Čia yra, reiškia, ginklas, visi šitie, reiškia, naktinio matymo, šalmas, ekipuotė, neperšinoma kovinė lemenė, visa kita, tai yra tas apie 25 tūkstančius kainuoja, tai gerai ten mažinti šiek tiek ir panašiai, tai reikia užbaigti PKT karių, reiškia, profesionalių karių, šauktinių, kaspo modernaus kario modelį, čia irgi dar nėra užbaigta iki viską, tada kelti tą programą į aktyvų rezervą ir padėti kuo daugiau ekipuoti, va čia apie ką generolo Žukas ir kalba, kad mes dar šito nesam pabaigė. Mhm. Tai reikia čia irgi sutilpa pinigų ir įmesti. O pinigai vis tiek viena, jeigu 20, nu gerai, gali už 12,5 jau parengti
tokį pusiau modernaus kario ekipuotę, kas irgi svarbu, gali galbūt rezervui, gal to gal ir užtektų, bent jau šitam etape. Tai šitą labai svarbu daryti, kad idėją prasivežiau iš Suomijos įkurti atsargos karių asociaciją, kuri padėtų kariuomenei rengti rezervą. Kitaip tariant, eina pagal kariuomenės programą, bet yra atsargos kariai, kurie tarpusavį sąveikauja, bet jie papildo ir kariuomenės rengimų procesą, pavyzdžiui, vadų kursai, dar kažką, savaitgaliai, dar toliau, nu tokia irgi bendruomenė kurti, taip toliau, kad mes daugiau mažiau jaustume viens kitą. Vasarą noriu skirti dėmesio fortifikaciją ir kontramobilumui. Padaryti tam tikrų sprendimų, jau jie rastis jau dabar jau užprogramuoti, mes NSGK tada išstumėm, kad turėtų būti Vilniaus regionas. Ir Vilniaus, bet ir prie Karaliaučius reikia pasižiūrėti, panašiai. Tos taškus ir panašiai, tai mes dabar tos kontramobilumo priemonių parkus kūrėm, po to truputėlį turėsim ir infrastruktūrinių sprendimų, kaip lengviau priešą blokuoti, tenais ir su miška kaip išnaudoti, nu yra sprendimų, ir melioracijos griovių gilinimas, tai va tie dalykai, jie judės, čia tai visus Baltijos šalių gynybos linijos koncepte, tai mes, ir aš čia dar tokios energijos norėsiu duoti, ir galbūt gal reikėtų padaryti kontramobilumo arba fortifikacijos pratybos. Kartu šauliais, kariuomenė galėtų truputėlį parodyti inžinieriniai sprendimai, kurie galėtų būti kaip modelis, kaip stabdyti priešą, jeigu reikės. Nuo rugsėjai planuoju, ką noriu padaryti, kad pilietinio pasipriešinimo appsą sukurti. Čia dabar taip nauja visiškai idėja. Nežinau, ar pavyks per tokį trumpą laiką, bet iš principo tokį, kad nu, žmonės galėtų gauti jau, reiškis, moderniom priemonėm informaciją, sakykime, taip ir panašiai. Nu, tokį didinti tą žinojimą. Nu, mažų mažiausiai, ką padarysiu, tai tokį vadovą rinkinį patarimus gražiai integruosim, išleisim ir visiems namų ūkiam išsiusim, ar ne? Ja. Ir aišku, noriu pradėti pilietinio pasipriešinimo ginkluoto ir ne tik kinetiniam ir kinetiniam priemonėm kursus vietose. Tu prasme, čia šaulių pagalbos reikės, kur galima būtų, nu, tam tikrus įgūdžius stiprinti ir visuomenį. Tai šakau, šalia tų įnamųjų didžiųjų dalykų, ar ne, testinių dalykų, reikia padaryti šitos kelis tokius dalykus, kurie, mano požiūriu, na, galėtų padaryti pajudinti kai kurios procesus. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kurį nepaminėjai. Gal paminėjai. Kurį tikiuosi, kad žinai, kad reikia atlikti. Taip, taip. Tai yra pasirūpinti, kad būtų gera, neskausminga tranzicija Dovilei Šakalienei, kai tas krašto apsaugos ministrė, ne? Kiek rimta tik teikti yra? Geras klausimas. Aš manau, kad jinai būtų visai nebloga ministrė. Gerai, gal apsakyčiau, gera ministrė. Mes, man atrodo, su vėl, va čia yra pavyzdys įvykiai, nepasakyti su kokių skirtumų pasaulyje žiūrinių. Jis labai pastaruoju metu gerai rodosi. Yra pirmosios dėmė, kuri pradėjo realiai daryti darbą su Europos sistemais, ko anksčiau nedarydavo. Mhm. Gal tai kažkiek kolikas, žinai, ir panašiai. Ir, nu, Andriukadės laiškus rašo, nes iš jo jokavo. Tai jinai tą turi, to prasme, ir panašiai. Kiek jinai įveiksta vidinį partijos tas taip. Nes ten, manau, yra daug norinčių, kurių dabar net nesimatom, mes nežinom, kiek jų ten yra. Nu, yra atviras klausimas, ten yra partijas tokia, kuri, nu, jinai atrodo, kas dabar va čia liktai pirmo numerį, na, čia jums tik atrodo, jie tą pirmo numerį, hop, ir kokį nors pastatys ten, kokį nors seną kadrį. Nu, gal ne, bet kokį ten, žinoma, senai kažkokį tai. Tai čia klausimas net ir viduj bus ten pas jos kova. Bet vėlgi, darom čia tokie, vas ne prielaidai, ir va čia, kas aš noriu pakeisti požiūrį, kad ne va, tai čia jau viskas aišku. Kad sus demai čia tikrai laimės. Aš taip negalvoju. O dabar aš jau nebegalvoju. Ne dėl to, kad tapau ministru. Bet aš jau dabar taip negalvoju, kad tai bus paprasta jiems. O kiek šansų, kad pratęsi savo... Nu, žiūrėkime, aš dabar dėl manęs čia galbūt atskira tema, bet jeigu kalbant apie politinį reikalą. Aišku, jie nekelia savo kandidato prezidento rinkimus. Jinai Europos parlamentą, aš kalbu apie Blinkevičiūtį. Jie, nu, kažką paremė Nausėdą, bet iš principo tai reiškia, kad tu, nu, nieko tavęs nėra. Jie laikosi iš inercijos. Jeigu Ingrida Šimonytė, aš tikiu, kad jis išeis į antrą turą. Aš tikiu, nepasinti šito žaidimo Karbauskį vėl su Vėgelė. Aš manau, vis tik jinai išeis, aš tikrai prisidėsiu iš savo pusės, kiek įmanoma, ir tikrai susragintų prisidėti, kad jinai išeitų į antrą turą. Aš tikrai taip, sutelksim jėgas. Ir manau, kad tada žmonės, na gerai, antram turė bus sunku, mes suprantam, čia net neėnėm. Tai, bet tu antro finalininkas. Ir tu su to finalininko statusu, čia yra gegužės pabaiga, bet to birželį turim Europos parlamento rinkimus. Ir aš duodu ranką nukirsti, mes laimėsim juos.
politologiškai dėl įvairių priežasčių, kodėl taip įvyks, bet dėl daugelio. Bet aš manau, mes jas laimėsim. Ir tada mes tikrai paklausim, tai o gerbimi socialdemokratai, o kur jūsų kandidatas į premjerus? Kur yra lyderis? Lyderis kur Europos parlamente? Tie irgi gaus ten tas dvi vietas tikrai. Tai kas šiaip ir lyderis? Nes nu, nėra lyderiai, mes jisai... Laidą remia Meistro namai. Tie irgi gaus ten tas dvi vietas tikrai. Tai kas šiaip ir lyderis? Nes nu, nėra lyderiai, mes jisai suprantam, kad jie pastatė tam, kad nu, nes nieks nenorėjo arba kiti negalėjo, ar ne? Vienas gal ir galėjo, bet nu, ištiko bėdos. Tai... Nu, tai dabar žmonės skatės, kad tai palaukite, o tai kur čia, o kur čia, o kur čia lyderiai? Tada yra Saulius Skvernelis, šiaip Saulius vis tiek jisai, manau, daugiausiai konkuruoja su socdemais dėl rinkėjo. Turbūt taip. Ir jisai tikrai atrodo labiau premjeras, negu turbūt apsirai dauguma socialdemokratų eilėje. Kartais mąstau, kad Blinkevičiūtė gal yra pripučiama, bet čia mano problema. Tai, šiai, ir Saulius pasimt gali iš jų balsų. Taip. Tas skirtumas, kurie ten dabar turi tos ten atotrukį, jis gali būti va toks va. Ir tada kas vieną vietą daugiau daugiau, tas turi teisę formuoti koaliciją. Okay. Nu, ir tada be abejo reikia susikalbėti. Nematau galimybių, kad vienoje koalicijoje būtų Sauliaus Skvernelio partija su valstiečiais. Šito nematau. Prasme, nei mes turbūt... Tas yra šiaip gerai. Aš manau, kad gerai. Su Skverneliu galima dylinti pats gyvenimą. Aš manau, kad taip, Saulį irgi jam nori pasakyti ačiū, nes jis įgyvo mane, na prasme, ir ta prasme, užstojo, kai reikėjo. Nes, nu, vis tiek, matė darbą, dirbom kartu ir dabar, taip, nu, taip. Tai tikrai taip. Ir aš manau, ten su absoliučiai dauguma jo partijos taip. Tikrai galima kalbėtis ir bendros dalykus daryti. Su valstiečiais dabar, nu, lygtai atrodo, kad irgi galima, nu, bet dabar jie kažkur save, nu, į tokį, žinai, kažkai kampą įsikų. Jie turbūt pasižiūrėjo sociologinės apklausos. Prieš mokėsiu gynybai, prieš. Iškis, ten vien diskusija apie va, tą prancūzišką iniciatyvą Makroną, jau ten Kasčiūnas nori siūs karius į prancūzį. Nu, mūsų kareidėlis žūtės. Nu, žūtės, tokia išprovokos trečią pasaulinį karą. Čia toks ekologinių retorika. Jau, visiškai įsima, reiškia, ta visa, žinai, dabar, kadangi dar tas reiškia, buvęs kariuomenės vadas nesurinko parašų, ten kažkiek atsilaisvė 2 procentų, tai jie bando matyti jos visus dabar pasavim, su tokia retorika, aš taip matau. Tutkus, jo, aš jį užkirtu. Prostitutkus, leisiu savo pajokauti. Tai, čia atsiribok, čia ne Laurinas, čia aš pasakau, taip. Tai va tas toks, matosi, radikalizavusi, kas atrodo, nu, atrodo galėdavai pasiskambinti, pasikalbėti, dabar žiūri, kad jau, žinai, va. Na tai, jeigu Vėgėlė kelia po savo sparnų prisima ir ten tas, kuris atrodo... Argumentas, kad Šimonytės nebūtų antram turė. Ne, tai čia... Netikėtina. Ir čia gi šitas... Bet aš tikiu, Ingrida bus antram turė, kažkodėl aš visą turėtų būti pagal viską. Ir šito kontekste, tu turi domenį, kad tai iš tikrųjų mažiausiai bloga turbūt partija. Ir kodėl ten toj kitoj Lietuvoj tiek daug tų frakcijų? Man kažkas... Kodėl ten Tutkos atskirėjo nuo to Vaitkaus? Kodėl ten yra tas ir anas ir trečias? Ir jie kažkodėl neiškelia vieno kandidato, kas būtų didesnė sėkmė. Nu, tokio jo, jų logika būtų atsiima ten tas kremlinis Vaitkus, ten tas Tutkus ir sako, remkit Vėgėlę, bet to nėra. Ne, tai aš įsivaizduoju, kad čia debatas... Ačiū, kad jo, bet jie nuolat bandydavo kalbėti kažkai bendrą kandidatą ir niekad jo nesurasdavo, to prasme. Aš čia šiaip toks įdomus momentas, to prasme, aš manau, kad ten tiesiog kažkas vis nori būti lyderiu ir vis projektas atsiranda, vienas nugesta, kitas išauna, tarput pasavai pakonkuruoja projektą, kai kurie galbūt protingesni subėga į kitą projektą, kaip upelės ir bando kažką ten jau suktis kito. Kas čia toks? Nežinau, to prasme, aš manau, kad dabar, nu, Karbauskis, politiškai, aš manau, jis įdomu žingsnį. Nu, aš atsiriboju, čia visiškai jo, visiškas politinis skaičiavimas ir blogio čia koalicija, bet vadinkim taip, ar ne, taip. Bet kitai tariant, bet, nu, technologiškai skaičiuojant, ar ne, jeigu tu Vėgėlė gerai, čia kaip besibaigtų, gal aš šitada, nu, gerai, jis bus antram turė, kokį pasiausiai pasimsim į Seimo sąrašą, bus Skvernelio efektas 16 metais, nu, šioks toks, ar ne, turėsim 30 vietų, nu, tok modeliavimas, nu. Tada Vėgėlė tampa kaip, eina Širinskienės pėdom ar Skvernelio pėdom? Tai aš manau, visi nais kažkokio tai išdūrimo ir nes Karbauskas sektis. Sirius, Puidokas. Nu ten ne, nu jau Sirius. Tai, čia, ne, aš tiesiog prisiminiau jį, nes pastapina klausė tavęs. Tai paskutiniam žiniom, jo ten kažkaip tą Europarlamento traukinį tratas iššauko tas. Pas ką? Aktorius, pas Puidoką, jie ten kažkaip... O jie kokius sąrašuoja? Aš nežinau, kažkas Puidokynas ten kažkaip.
tie ten 3 ar 4, ar ten 4,5, tas tratas dabar, kur, žinovas, karo aviacijos žinovas, ten jis labai gerai žinojo, kad Mariupolėje teatras susibombino ruso fašistai, čia ne jie buvo, ten po to ten atsiminėjo savo žodžius atgal, tai ta prasme, jisai... Šį sąrašą sukūrė, ne? Taip, Europarlamentai eina, nu tai padėk dieną, tai gal jie eina visi tenai pas Jakeliūnus. Aha, Vilnius pilnas šnipų, tiek Maskvos, tiek Minsko, aš nematau didelio skirtumo, tarp jų čia kontekste to skandalo, kad buvo bandoma paveikti fiziškai, kinetiškai NATO samito metu, ar mūsų antras AOTD, ar jisai pakankamai turi pajėgų šnipus išgaudyti. Na, aišku, turėkim galvoj, kad šnipam, mes kalbam apie tą mūsų migracijos politiką dabartinį, ar ne, kur ten su rusais susitvarkėm, su baltarusiais nesusitvarkom kol kas, taip jau yra. Bet aišku, jeigu tu nori vykdyti operaciją, tu gali, nu, nebūtinai taip atvykti, ne per leidimą gyventi Lietuvoje, bet tu gali per Kiprą atvykti, per kokios kitą šalį, nes yra Schengen erdvė ir panašiai, čia tikrai sunku būtų netgi modeliuoti. Aš tikrai negaliu nei patvirtinti, nei paneigti, kad tokia situacija buvo, iškart pasakau ir tad noriu pakartoti. Tikrai aišku, net nebijoju, kad Rusai visą savo žvalgybų tarnybų veiklose viską vertina įvairias priemonės, gali būti ir tokias taikomas, bet kad tai būtų būtent per Vilniaus sametą, kad būtent toks atvejis buvo, mes tikrai tokios informacijos mes neturime. Tai vienas dalykas, bet be abejo, aš manau, kad šitoje vietoje pajėgumai yra nebegaliniai, viskas yra labai sudėtinga, ir man atrodo, ir pirmiausia VSD šitoje vietoje yra nekartą pasakiusi, kad mes turim įvedinį tam tikrus ribojimus. Man tai atrodo, klaida yra iš principo tiesiog neprofesionalu atskirti rusus nuo Baltarusijų, tų, kurie čia atvažiuoja. Ar ten koks skirtumas yra, aš tai nematau, tiesą sakant. Tie iš diktatūro atvažiavo, tie potencialiai kagabistai ir tie potencialiai savo kagabistai. Koks ten skirtumas? Bet čia tai buvo ne mano spekulacijos. Tai čia ir bus paskutinis mano klausimas, aš dabar sudžiau link jo rusų opoziciją, Baltarusų opoziciją, ar yra skirtumas ir ar yra ten kokių šansų. Tam pačiam Rytų Europos studijų centre aš pastebėjau, aš aišku nusižiūrėjau nuo kažko kito, kas buvo protingesnis už mane, bet Dievaži Cichanovskaja jau tiek laiko čia būdama per vasarį 16, atsiprašau, neįstenėjo nei 3 žodžių lietuviškai. Nu, būtų gerai, jeigu galėtų pasakyti. Nu, galėtų, tai to labiau gina anglų kalbos mokyti, jinai filologija, taip išeina. Sveikinu su vasario 16. 16-ąją, nepasakai. Tai gerai, tai ar yra tikėjimo Rusijos opozicija, ar yra tikėjimo Baltarusijos opozicija, ir ar matymas yra, kad tai skirtingi dalykai, ar tai yra tas pats? Nu, kaip tikėjimas, kad nu, galima modeliuoti kažkokius postautoritarinius scenarius, taip, galima modeliuoti, bet tai nebūtinai jie įvyks dėl to, kad ta opozicija yra kokia nors galinga ir galinti tai padaryti. Nu, mes matėm, ar ne, ir po Navalno žūties, matyti tokios tikslinės žūties, matėm, nu, tai buvo šiek tiek ten išėję į gatves, sudalyvavo laidotuvėse kai kas, bet, nu, ir viskas, ar ne, ta prasme, nes tai buvo pas pagrindinis veikėjas. Aišku, totalitarizmas, tas visas propagandos, surišti visi ir panašiai, supančioti. Bet aš tiesiog netikiu, kad toj visuomeniai nu, yra kažkokia vidinė jėga, kuri gali nusikratyti šitą visą... Tai kritinės masės ten tiesiog nesimato, jeigu taip fizikos dėsnės. Matyt, Baltarusijoje gal kiek kitaip, ten daugiau tokio, mažiau galbūt tokio indoktrinacinio, tokio kažkokio imperializmo, mesianizmo, kuris pas rusus, ten daugiau tokie visi... Nu, Kaip bus, taip prisitaikysi, nu, turbūt tas toksai tokio neutraliteto, nenorim čia kištis, čia tai būt tas dominuoja. Dalis yra prorusiškai, prorusiškai. Aš ruskiai sakam kačiastą, taigi čia yra, neišimkim šito išimkties. Bet faktas, aš ten irgi nelabai matau kažkokių ten kritinės tos masės, kurį galėtų modeliuoti. Aišku, kas dabar, sakykime, būrėsi Lietuvoje, Lenkijoje, jie gali būti potencialus alternatyvus elitas, aš tikrai to neatmetu, tikrai reikia su jais kalbėtis, reikia su jais ieškoti kažkokių tai bendrų sąlyčių taškų, bet vėlgi, nu, tai jau neperžengiant mums svarbių raudonų linijų, kai kalbam apie mūsų istoriją, mūsų simbolius, mūsų vėliavas, mūsų tai, valstybė ir panašiai. Tai va, tai čia ta tokia amžina dilema. Didelių entuziazmų aš iš jas neturiu. Kaip baltarusiškai sąlyčio taškai? Pačkis suprakasnavėjai. Pačkis suprakasnavėjai. Labai sėmgai. Gerai, pereikim prie klausimų.
pats nekart pastebėjai, kad klausimai šitoje kanale remėjai yra krašto elitas ir klausimai labai geri būna. Ir aš dar kartais prašau visų mes nespėsim. Aš matau, vien Patreon'e 58, o dar kontribuit turėtų būti trečdalis to. Tai kiek spėsim, gerai? Gerai. Ir kaip galima tada? Bum, bum, bum. Stengiuosi. Robertas, ar į Lietuvą atvykusiems Baltarusijos Rusijos piliečiams yra keliami minimalūs reikalavimai, norint likti gyventi čia, pavyzdžiui, išlaikyti kalbos istorijos egzaminą per metus ar du? Tai dabar taip, Rusijos piliečių jau čia nebedaugėja, nes jie nebegauna teisės gyventi Lietuvoje, leidimo gyventi nebegauna. Tie, kurie nori pasitęsti, jie irgi to padaryti nebegali. Net su Rusijos piliečiais jau daug maž aišku. Dėl to, kas įdomiausia, pagal teisinę statusą, jų kiekis mažėja. Lietuvoje, nes per metus sumažėjo apie 1000, reiškia, su Rusijos federacijos piliečių. Dabar su Baltarusijos yra kita situacija, taip jie toliau turi teisę gauti leidimus. Ir aš dabar kaip tik prieš išeidamas iš komiteto pirmininko, kėliau idėją, kad reikėtų, kai tu gyveni laikinu statusu, ir po 5 metų tu įgyji teisę į nuolatinį gyventoją. Bet kai kurie, ne tik apie Baltarusius kalbam, bet apie Vidurio Aziją, jie gyvena čia 5 metus ir specialiai neina į nuolatinį gyventoją, kad nereikėtų laikyti nei konstitucijos, nei valstybinės kalbos egzamino, o tai yra prasitisinėjant laikiną. Aš labai sužau, nuolatinis gyventojas nebūtinai pilietis. Jo, nebūtinai pilietis. Okay. Tai aš pasiūliau, kad po 5 metų laikino, tu vis tiek turi išlaikyti bent jau kažkokio tai lygio valstybinės kalbos egzamino. Mm-hmm. Tai vat šitas klausimas atsiras darbotvarkiai, bet kol kas jo nėra. Okay. Taip, Karolis, ministra, darykit kažką su Vilniaus įvažiavimu, išvažiavimu nacionalinėme lygyje, nes išvykti iš miesto, nes net esant gaisrui, yra tragedija. Ką čia kalbėti apie dieną X? Tai be jokios abejonės, keli momentai, tai mes ir su Vilniaus meru Valdu Benkunsku, va čia ne vieną kartą dabar pastarosim dienom bendravom, tai planuoja Valdas ateiti ir į mūsų komendantūrų pristatymą, tai mes, manau, padėliosim daugiau, jis tikrai dėmesio planuoja skirti dabar Vilniaus gynybą, tai matyti šitas klausimas irgi atsiras ant stalo, bet kita vertus aš noriu pasakyti vieną paprastą dalyką. Jeigu mes matysim pajėgų telkimą prie mūsų sienų, jau tokį telkimą, kuris nebus tradicinis pratybos, raumenų demonstravimas, bet jau bus su visom loginiam grandinėm, kad tai gali būti kažkoks karas prieš mus, tai žvalgyba išspės pakankamai anksti. Ta prasme, mes tikrai turėsim ne 10, ne 12 valandų, tak. Ne 2-3 dienas, kad galima būtų dalį visuomenės, labiau pažeidžiamai dalį evakuotis, net ir per šitos kelius iš Vilniaus, jeigu reikės, dalis liks ginti Vilniaus, rems kariuomenę ir panašiai. Tai planuojama yra taip. Aš visiškai sutinku, kad tas arterijas reikia praplėsti, reikia sprendinių pasiruošti, bet kitaip tariant, jeigu bus konvencija, ataka, ruošiamas jai. Ir tai mes iš anksto žinosim, kad tai gali vykti ir evakuacija tikrai prasidės. Tai nebus 22 Kijevas, o 24. Gerai. Jonas, ar įmanoma užminuoti sieną su Baltarusija ir Kaliningrado? Ar įmanoma užpilti melioracijos griovius ir tą pasienį paversti pelkę? Tai dėl pelkės aš nesu specialistas, kokie geriausi sprendimai, bet faktas, kad mes kontrmobilumo priemonėm dabar jau ir dabar dėmesį skyrėm ir aš planuoju dar tą padaryti. Mano problema yra tame, kad aš atėjau į biudžetinius metus, kurie yra jau suplanuoti. Aš negaliu, pavyzdžiui, dabar va, dar papildomą pinigų mesti kokiam nors ten minom, taip toliau, nes jų tiesiog dabar nėra, jie jau yra suplanuoti. Tai, bet aš iškosiu būdų, jeigu dar pasididinsim tą gynybos finansavimą, nu, su tais mokesčiais, nu, bent jau kitų metų būtų galima daryti kai kurios sprendimus dabar. Skolinantis galbūt kažkiek dar kažką perskirstant ir taip toliau. Tai mes dabar įsigijame minas. Jau pirmos atvažiavusios, laukiam dar rimtos partijos, ieškom kitų šaltinių, kad būtų galima, mes turėtume tas sistemas, kurios, jeigu reikėtų, indikatorių žvalgybos indikuotų, kad jau yra grėsmė, jas greitai, aiškis, mesti. Ir manęs pamiršta, kad šio karo herojai yra ne tik dronai, bet ir minos. Taip. Taip pat ir su kontrmobilumo visom priemonėm, kaip ežiai, blokai ir visa kita, irgi jeigu indikuoja, kad žvalgyba, kad jau yra, gali jas perkilti. Tai dirbam. Okay. Stefanas, ačiū, tikiu ir pasitikiu, čia Ditrambai, o dabar saugiausia Lietuvos vieta sodybai, Šventosios ir Sesarties santaka, Sesarties. Šventosios ir Sesarties santaka. Aš nežinau, kur tai yra. Kur tai yra? Čia kažkoks inside joke'as, gal turi sodybą tenai, kur ne? Ne, aš jau turiu tai sodybėlę turiu prie Daugų, kas nėra pati, matyt, pagal planą saugiausia vieta, jeigu kalbant apie... Na, okay. Linas, kokią vietą turėtų turėti tankai Lietuvos kariuomenėje? Kas geriau, dronai ar tankai jūsų nuomonė? Tai čia sistemos, kurios turi viens kitą papildyti. Tankai turi prisitaikyti prie dronų, dronai turi turbūt galvoti, kaip įveikti antidroninės tankų sistemas, jeigu kalbant apie savę, nu,
tą kovą tarp jų, ar ne, ir panašiai. Bet šiaip tai pajėgumai, jeigu yra lėšų, jos reikia visus vystyti, ta prasme, ir oro gynybą, ir vidutinio, jeigu turi galimybių tolimoje, aišku, mes tolimoje nu, įsigyti matyti negalėsim, nes tai yra žiaurus pinigai, bet vidutinio mes jau dabar beveik trigubinam pajėgumą, aš kalbu apie NASAM sistemas ir atvažiuoja dar papildomai, reiškia, didesnis pajėgumas per 2 metus. Manau, reikia dar čia šitoje vietoje pasižiūrėti, ką dar galima padaryti. Šalia to, aišku, viena tankų batalionas, jeigu yra lėšų, šalia visa dronų pajėgumas, tai yra nu, sistemos kariauja, ar ne, vienas kitą papildinčios sistemos. Ja. Tai aš tikrai čia neprieš. Tadas, paaiškinkite man kvailam, kodėl Lietuva negali pati gamintis artilerijos šaudmenų, ačiū. Nu va, tai noriu pasakyti, kad gal be detalių, bet yra derybos vokiečių Rheinmetall. Rimtos dynybos, ne šiaip kažkoks zandavimas, jau tokiose pozicijose, kad matyt ar tiesim prie sprendimų, gal ne šiais metais. Ir tada, o tikslas Rheinmetallio yra gamykla, būtent 1.55. Taip, bet vis tiek ten bus auksinių, ten gilzių, kariuomeniai, bla bla. Kasper, ką ruošiatės daryti su Stačiatikiu rusų patriarchatu? Tarkit, labai geras klausimas, labai antrinu. Ar nevertėtų įdėti link šitos organizacijos pripažinimo teroristinė, ekstremistinė ir akivaizdžiai grėsme Lietuvos saugumui? Nu, aš dabar tikrai negaliu nesiryštų pasakyti, ką reikėtų padaryti, bet aš visiškai pritariu, kad tai yra tas traukos centras, kuris nekuria lojalių Lietuvai. Ir reikia pagalvoti, koks šie dabar būtų geriausias sprendinys. Šiaip apie mūsų buvo ir kurta, ir ta atkurta ukrainiečių bažnyčia ir visa kita čia. Didelis ir premjerės nuopelnas, kad tai padaryta, kad sukurti tokią nu, atsvarą šiokią tokią. O dabar tai jie, aišku, matyti apripoti, jie matyti stipriai stebimi ir manau, kad nežinau, kiek čia reikia dar kažkokių radikalių sprendimų, bet mano žiniomis nu, didelio vaidmens jie dabar va čia mūsų šalyje to jau visai kažkokio, reiškia, net ir 5 kolono formavimo didelį neturi. Tie popai. Yra ten tokia jų cerkvė, kur akvariume guli tokie 3 įvynioti žmogučiai. A kurioje čia viena? Ten kažkas žvėrynas? Ne, prie Aušos vartų. Ten gal trejybės kažkai. Ten tie, kur tik tapkutės kyšo. Labai slogus vaizdas. Jie turi tą tradiciją. Ten tiesiog tie 3 mūčininkai. Ir kad jau nukrypau debatuose dėl litvinizmo ir panašiai. Ne lietuvis, o kažkas iš vakarų autorių. Ar tai Andrew Wilsonas, ko litvinistai neskaitė, ar tai Frostas, kur litvinistai neskaitė. Kaip pavyzdį, kaip įrodymą, kas čia po Vilnių buvo šeimininkas, pateikė šitą atvejį, kai tie 3 pravoslavų mūčininkai buvo vietinių ponų, reiškia, nubausti ir nugalabėti. O vietiniai ponai kas buvo? Barbarai pagonis. Ai, matai kaip čia. Tai va tie 3 mūčininkai, kai eis į tą cerkvę, ten svečką pastavęs, tai kitaip pažiūrėk, tapkutės kyšo iš jų. Gerai, Karolis, sveiki, ką manote apie Maldeikį po paskutinio jo pasisakymo jūsų atžvilgio? Nu, ta tokia įdomi situacija buvo, jis prieš tai mane pasikvietė pasikalbėti, kažkokios 2 dienas iki to pareiškimo. Mes pasikalbėjom, aš tokiam, žinai, ideologiniai, iškis, nu, galvoju, kaip čia toliau kautis su kuo, ar ne, jis sako, aš turiu savo Facebook atsakyti, ką aš galvoju apie tai, sako, nu, pasikalbam, nu, čia dėl to sutarėm, tu sako, tikrai tu nenasis čia nesąmonė, žinai, ir panašiai, taip toliau, gerai, nu, sako, tik aš dėl kažko nacionalizmo ten turiu kažkokį prieš, sako, gerai, aišku, nu, tai čia, nu, ką, nu, tai tu rašyk, aš jį suprantu, mes skirtingi. Ir jis ten kaip ir pradėjo gražiai rašyti, kad jis ten joks nenazis, bet iš virto jis ten galiai tai, kad vis tiek kažkoks tai blogas, už kurį aš nebalsuočiau. Nu tai, nu kaip atrodo, nu, ta prasme, aš jau buvau taip pavargęs, ta prasme, nes jau buvau įsisprendę, ar ne, tai aš jau nebeatkreipiau dėmesį. Nu bet o kaip traktuot tokį dalyką? Nu nors vėlgi, aš taip nedaryčiau. Nu aš irgi taip nedaryčiau. Nu kažkaip, nežinau. Kažkaip, gerai. Simas, ką pačiam reikės išmokti greičiausiai naujame darbe? Galite būti savikritiškas? Oi, nu tai be abejo, pirmiausias dalykas yra tai, kad aš buvau leidžiamoje valdžioje. Aš buvau aktyvus, nes NSGK pirmininkas, bet leidžiamoji valdžia yra ne tai, kas yra vykdomoji valdžia. Vykdomoji valdžia tai yra sprendimų vadybinimas, tai yra vedimas nuo A iki Z, ta prasme, visą tai suvesti, matyti platų paveikslą, ta visą aparato sistema, kuri gali ir su energija priimtavo idėjas, bet gali galbūt turėti ir kitokią nuomonę, ar ne? Nu, ir plus, kai reikia 6 mėnesių, ar ne, kai yra visi, nu, tas toks požiūris, ar ne?
Bet kol kas, tai čia didžiausias iššūkis, manau, bus man kaip tokiam, kuris nėra buvęs vykdomojo valdžio. Bet kol kas aš tikrai labai džiaugiuosi. Na prasme, mane tikrai sutiko dalykiškai. Tikrai mes, ten tikrai krašto apsaugos sistemoje, aš turiu daug gerų ir pažįstumų ir bendražygių, ir tas pamai laikų, ten yra puikus Lietuvos patriotai, puikus specialistai, ekspertai, ta prasme, valstybės tarnautojai, top, top žmonės, kurie čia dirba ir su NATO, ir su brigadom, ir jie čia tas vatrilus, tas, kurie ten tas braižo, tas detalės jau daro real. Ne mes čia, kurie dėliojam strategijas, bet tie, kurie tai... Tai, nu, tai tas mano toks, aš atėjau truputėlį savo tokia vizija šiek tiek va tam pusmečiu. Nu ir priėmė, kol kas judom, ir man tas 5 dienas darbo, sakykim, taip visai, taip primisiškai nutikė. Bevardis vardis, čia toks Nikas. Ministrė, ką žadate daryti, siekiant užtikrinti, jog jūsų pradėti darbai šiandien turėtų tęstinumą nepriklausomai nuo rinkimų rezultatų? Čia mes palaitėm tą šakarienę. Atsakysiu labai paprastai, laimėsiu rinkimus. Okay. Marius, didžiulė pagarba ir dėkui abiems už vykdomą veiklą. Ačiū, Mariau. Pirmas klausimas, ar realu dar šioje kadencijoje tikėtis PVM 0% tarifo Lietuvos Šaulių sąjungos kovinių ir ginkluoto pasipriešinimo šaulių ginklų ir šaudmenų įsigijimą? Gal ten yra ne PVM, žinau apie ką kalbama, kalbama apie Verygos pasiūlymą dėl GPM nuolaidų 15%. Tai dabar laukiama vyriausybės išvados. Nesu tikras, ar čia pavyks, bet ko galima tikėtis, tai dar ir šiais metais didesnio finansavimo šauliam, kur tada jau viduje organizacijos gali pagalvoti, kaip galima paskirstyti. Ir suplanuotų šaulių biudžeto augimo nuseklaus po 30% nuo dabartinio, o jis yra šaugęs 6 kart nuo to, kai mes 20 metais laimėjome rinkimus. Augimas nuolat po 30% kasmet, kad būtų galima tikrai stotis ant kojų organizacijai ir spręsti šitos klausimus. Okay. Antras klausimas iš Marijos. Kada deportuosite visus iki vieno litvinistus ir vatnikus lauk iš Lietuvos? Kadangi geriau už visus suvokite jų keliamą grėsmę nacionalinio saugumo klausimo, ar deportuosite nekeliu? Klausia, kada, ta prasme. Geras labai. Yra pataisos, žinau, kad kolegos registruos, kad jeigu tu, būdamas laikina leidimą gyventi arba nuolatinį leidimą gyventi turintis žmogus čia Lietuvos Respublikoje, bet propaguoji idėjas, kurios prieš tavo Lietuvos saugumui, taip, kad būtų riba, jeigu tu peržengi, būtų leidimas atimtas. Absoliučiai. Kiek galima dėmio. Vaidas, Laurynai, kada į prezidentus? Oi, ne, dabar aš viską žiūriu tik į krašto apsaugą ir, ir manau, kad padarykim tai, ką galiu padaryti ir po to jau matysim. Nikas, kai, ką? Kur brėžiam liniją dėl gynybos? Atsiprašau iš naujo. Kur brėžiam liniją dėl gynybai ar Ukrainai reikalingų prekių pirkimo iš Kinijos? Principingai neperkam nieko ar perkam viską, ko reikia čia ir dabar, nes karas nelaukia. Ačiū. Labai geras klausimas. Ja. Nu ir labai pavyzdys, kuo užsiėmėjau. Ar ne? Norim išjudinti dronų pramonę Lietuvoje. Turim begalę susitikimų ir yra pas mus kompanijos, kurios gamina jau dabar įvairių rūšių dronus, tame tarpe ir FPV ir gali gaminti po 20-30-40 tūkstančių per metus, kas iš principo jau gali auginti tam tikrą pajėgumą. Bet jie turi vieną bėdą. Jie vis dar priklauso nuo tam tikrų kinetiškų detalių. Motoriukas koks, dar kažkas, aš žinau, tų detalių iki galo nežinau, bet iš principo tokie dalykai. Ir mes su tam ir aš paregistravau pataisą, ir jinai jau pateikimą praėjo, ir svarstymo net stadiją praėjo, metam, tik visiškai terminuotai, vieniem metam, tam, kad mes galėtume juos išjudinti, tą ekosistemą pradėti kurti, tą pramonę užkurti, jie, mes galim pradėti pirkti, nes, o pas mus įstatymuose uždrausta pirkti kažkas, kas sukinėtiška. Ir aš pasiūliau išlygą, kad jeigu tai yra treniruotėm arba paramai sąjungininkam, tu gali tą daryti, pirkti net ir su kinietiškom detalėm, bet laikinai metam, kad sutikstu, kad jie išeis iš tos kinietiškos priklausomybės, kuri dabar yra, nu, kūrėjams pigesnį produktą, ar ne, ir mes galėtume tą daryti. Tai, va, tai yra atsakymas, kad nors pas prieš 2 metus stovėjau su benu visišku dėl kinietiškų dalykų, ar ne, to didžiuojas, aš manau, kad mes gerai padarėm, bet dabar vat, šitoj vietoj šiek tiek truputėlį tokį varštelį atsukom, vieną nedidelį, labai labai nedidelį, kad išsisuktume su dronais, kad po to jie per metus išeitų į visiškai vakarietišką produktą. Ir po to tą varštelį vėl užsuksim. Okay. Simas, Laurynai, ką manote, jeigu taikytume griežtesnius saugos standartus naujai statomėms energetikos objektams? Dirbu šioje srityje, nemažai objektų teko pastatyti ar paleisti, visus juos galima išvesti ilgam remontui. Tiesiog dronų pataikius į sandvičių tipo pastatą. Kalbu apie elektrinės ar katilinės ar panašiai. Puikus klausimas. Ir tas, va, tas kinetinis hibridas, kuris gali būti iki 5 straipsnių, tai ir gali būti diversijos. Mm-hmm. Ar ne? Mm-hmm. Poniniai dronai,
kitos dronų rūšys. Tai aš labai džiaugiuosi, noriu pasakyti, aišku, tai truputėlį laiko gali kainuoti, bet jau pradėjo darbai. Dainius Kreivio įsitraukimų į saugumo ir gynybos klausimą. Nes mes, kai kalbame visuotinę gynybą arba visų institucijų požiūrį į gynybą, mes norim, kad ir aplinkos ministerija galvotų, kuo jinai gali būti naudinga gynyba ar ne, ten, sakykime, su sprendimais dėl miškų želdinimų, aš nuo tokių dalykų iki civilinės saugos projektų, kur mes ruošiam 14 mėnesių civilinės saugos standartą, kaip atrodė turėtų priedangą naujam pastate, ar ne, iki energetikos ministerijos, kuri realiai nieko nestumiama pradėjo pati modeliuoti tam tikrus sprendinius tam tikrus ir, aišku, įsigyjimą antidroninių sistemų ir kiti sprendimai, kurie apsaugotų nuo droninių smūgio. Ir jis tą daro, kurie ten pastotė po žemę, kurie pastotė, reiškia, apsaugo kokį nors betonų blokų. Ne? Jis tą daro. Jis tą daro ir jau procesai prasidėjo, bet, aišku, mes jau tam tikrus sprendinius pamatysim realius su 25-ais. Nerijus, sveiki, kaip manote, jei Donald Trump vėl taps JAV prezidentu, kokia ateitis lauktų NATO? Beje, labai džiaugiuosi, kad tapote ministru. Nu, geras klausimas. Ta prasme, nes čia atskiro, aišku, aptarimo reikalaujantis klausimas. Ir nuo apokaliptinių scenarijų iki, manau, to, kad gali būti, neblogiau bent jau. Ta prasme, jo retorika kaip kinta. Tai pradžioj visi galvojom, kaip čia jį suprasti. O jis sakė, mes galvojom, kad jis yra šachmatų lentoj, jis yra, arklys. Žirgas. Žirgas, taip. O jisai ne, jis ne žirgas, jisai nori tą visą lentą su to šachmatu išmušti ir po to, kad tie šachmatai vėl iš naujo dėlioti. Tai jisai toks. Dėl to jis čia visus drebina savo tais pareiškimą. Ir paskutinis pareiškimas buvo visiškai adekvatus, mes niekur neįsim iš jokio NATO, jeigu jūs susimokėsit. Atsiminam? Tikrai. Po to Ukrainai čia pradeda kalbėti, kad gerai, mes neduosim pinigų, bet mes galim paskolinti. Toks ir trumpizmo irgi momentas. Aš manau, kad su juo galima modeliuoti tam tikrą susitarimą. Ir jeigu leisi, aš, kadangi buvau čia porą kartų ir Amerikoje dabar, dar sausio mėnesį, dabar buvo atvažiavę kai kurie jo flango respublikonai. Ir aš dėjau ant stalo, padėkit mums suprasti, kaip reikėtų su Trumpu kalbėtis. Ir kokiam temam? Nes jis dealmakeris. Tai koks tas dealas galėtų būti? Kova su Iranu. Šitoje vietoje reikia pasakyti, kad mūsų užsienio reikalų ministras dirba europiniam lygmeny, kaip koordinuoti sankcijas dėl Irano. Iškis, vieni jie nesustabdys, jiems reikės Europos. Įtakos Kinijos mažinimas. Kas geriau tai žino Europoje negu Lietuva. Gynybos finansavimas. Mes stovim su procentu, gerai ne lenkišku, bet su procentu, kuris leidžia kalbėti, kad mes už savo saugumą susimokam ir dar daugiau. Pirkimai iš Amerikos. Čia galim modeliuoti, kai kurius dalykus darom ir panašiai apie 1,5 milijardo eurų mes išleidžiame amerikietiškam pirkimui. Aš Dodge Challengerį nusipirkau. Pavyzdžiui. Aš susirinktas Kanadoje. O pirkau iš Vokiečio. Gerai. Kova su nelegalia migracija. Taip. Sakau, tu gerai, mes galim padėti jums tą sieną pastatyti, jeigu jums reikia. Aš čia šaržuoju. Taip. Tu pradedi dėlioti, sakau, va čia yra jų, va čia jo kryptis bus. Taigi galim kalbėtis. Kur taip, problema? Ypač šitas regionas, kuris tikrai išleidžia gynybai daug, jis gali kalbėtis. Tai kur aš bijau problemą, kur kas bus? Kai jį išrinks, o taip gali būti iš 7 swing states, ar ne, svyruojančių šalių valstijų, 7 dabar jis pirmauja, kurios lemia visus rinkimų rezultatus, tik kai išrinks, prasidės isterija. Bus ten, jo pusė. Vos ne kaip į mane, ne, ta prasme, ne, čia blogis, čia reikia sienas. Atsiriboti nuo ko? Nuo Trumpo galima. Bet kai jis yra Amerikos prezidentas, Trumpas, tu atsiribosi tik nuo Amerikos. Taip. Tai ką reiškia atsiribojimas nuo Amerikos? Tai yra pakasinos, ta prasme. Amerika turi būti Europoje, Amerika turi būti ta šalis, kuri yra mūsų integrali ir mūsų saugumo garantas. Tai reikia ramiai nuleisti garą pradžioj, jeigu taip jau atsitinka, kad jis laimė, nors tai aišku, galbūt nebūtinai tai bus, bet tarkim, ir tada eini su tam tikrais paketų pasiūlymų su jo kalbėtis. O jisai vis tiek, jisai yra pasakęs, jisai turbūt nesakė, gal jis nėra reiganistas tikrai, bet jis yra peace through strength. Tai ką per galę? Tai ką, jis flirtuoja, kalba, ten kažką žada, to mes matėm ir pirmoji kadencijai. Bet, aš priminsiu, Amerikos batalionas atsirado Lietuvoje 2019 metais. Tai yra Trumpo laikas. Tai aš ne apie koliptinių vaizdelių nevaižyčiau, nepieščiau, o kaip tik susitelkčiau ir ieškočiau sąlyčio taškų su juo. Kodokia.
Karolis, ir čia bus paskutinis iš patrono, tada perėsim prie kontribuojančių, nes, kaip ir sakiau, yra sutartas laikas, kiek ministras gali. Džiugu buvo girdėti pastapina kelių mėnesių darbo planą. Kiek žmonių komandoje turite šiam darbams, jei nėra konfidencialu, kiek kartu turime KASP pajėgose? Kiek Tai KASP yra 5500, jeigu apie KASP kalba, taip, KASP apsaugos savanoriškas pajėgas, o mano politiniai komandoje yra taip, 3 viceministrai, kanclerė ir 4 nastabus patarėjai. Mhm. Čia įdomu, kad Marius toliau pateikė Karolio atsakymą, nuorodą, kiek ten yra tų KASP, bet aiškiai Karolis klausė, norėdamas pamatyti ministro kompetenciją. Gerai, perkrauno kontribį, vieną sekundę, taip pat. Aha, pirmas iškart klausimas rašo Dovilė Šakalienė, kaip tu drįsti? Neleidai man atsparskaisit ir iškart jukiesi. Liucija, sveiki, Laisvės TV laidoje, išdėsite savo darbų planą kiekvienam likusiam kadencijos mėnesiui. Kokį atliktų darbų procentą realistiškai vertintumėte kaip gerą savo kadencijos ministro kėdėje rezultatą? Na, jeigu iš tų įvardintų 3 padarysiu, manau bus gerai. Ačiū tau, čia Nikas. Ką manote, ar pavyks pakelti 4% BVP Lietuvos gynybai? Iki 4 bus sunku. Čia aiškiai atliepiama į tą vajų, kuris... Jo, aišku, bet nu, supraskai, vieną dalyką, pasirašyti yra viena. Bet kai tavęs paklausė, tu pasiruošęs tiek ir tiek susimokėti, yra truputį kitas atvejis. Aš tikiuosi, kad mes finišuosim su tim ir daugiau. Okay. Marius, sveiki, linkėjimai abiems. Daug kalbama apie pasienio apsaugą, drakono dantis, minas taip. Ir taip toliau. Ar yra planas blokpostams užkardoms, pavyzdžiui, aplink Vilniuje? Aha. Tai, kaip ir minėjau, drakono dantis, ežiai, minos yra įsigijimų procesas dabar. Turėsim šiais metais tikrai didelį proveržį šitoj srity. O miesto gynybai mes sėsim su meru Benkunsku, kuris tikrai nusiteikęs labai aktyviai tame įsitraukti. Pats dėliojasi daug visokiausių idėjų. Manau, viena iš temų yra šita. Ar futbolo žinias galima pritaikyti krašto gynyboje, klausia Tulio Marius? Ne, gal čia taip jau tiesiog ne, bet ta dvasia stadiono vienybė, jėga tam tikrai, na, aišku, gali įkvėpti, judėti į priekį. Žygimantas, sveiki. Šiuo metu Lietuvos Šaulių sąjungos taip. Nariai gali įgyti teisę laikyti ir naudoti A kategorijos ginklus. Taip. Akivaizdu paskirtis tokios, čia gal kas nežino, A kategorijos ginklai, tai yra nuo automatinio šautų iki branduolinio ginklo. Čia baisiausia ginklai, kokie gali būti, jie civilinėje apyvartoje draudžiami. Akivaizdu paskirtis tokios teisės nėra medžioklė ar linksmybės ar sportas. Išsilaikius neužtenka tik turėti leidimo ar ginklo, reikalingos ir treniruotės, tačiau tam reikalingos nemenkos išlaidos ir tikrai ne visi gali tai leisti. Ar neplanuojama, ar negalvojama, taikyti kokias nors lengvatas priemonių pirkimų, šuvinių ir panašiai, lengvatinis ar nulis PVM, GPM lengvatas ir panašiai. Nu, neslėpsiu, kol kas tokio plano nėra, bet ką aš dabar paprašiau, kad man peržiūrėtų šiek tiek šaudiklių įrengimo Lietuvoje reikalavimus. Jie yra pernelyg griežti. Aš noriu, kad idėja būtų tokia, kad praplėsti šaudiklių tinklą, kuris būtų ne tik kariuomenė, reiškia, ne tik šaulių sąjungų, ką galėtų šauliai administruoti, bet ir visuomenė atveresnė. Tai mano idėja, aš čia tikrai nežinau, ar aš spėsiu kažką padaryti, bet mintis tokia, gal paprastinti reikalavimus gal ir spėčiau. Tai yra, nu, kiekvienoje, pavyzdžiui, buvusioje apskrityje po vieną papildomą tokio didesnį visuomeninį šaudyklą, kur galėtų žmonės bent jau treniruotis. Čia, aišku, neatliepia to klausimo į tą amuniciją, bet tai atliepia klausimą apie tą infrastruktūrą, kuri būtų reikalinga treniruoti. Okay. Žygimantai, sekantį kartą tokio ilgo galima, Žymantas, atsiprašau, trumpiau klausimą. Dovidas, klausimą neturiu, tik noriu padėkoti už iniciatyvą ir drąsės, imantis atsakomybės valstybės ir momentu. Pasitikim ir palaikom. Ačiū. Kasparas, ar turite ginklų savyginai ir jei ne, kodėl? Jei jautri informacija, galite ir neatsakyti. Ne, neturiu, bet mintis visą laiką yra tokia turėti leidimą. Taip, okay. Bet dar neturiu. Egidijus, ar poną Audrių Bačiulį kviestumėte į savo patarėjus, jei būtų tokia galimybė? Aš Audrių Bačiulį tikrai gerbiu kaip tikrai gerą gynybos ekspertą. Gediminas, sveiki, kaip manote, ar ateityje įsigaliojus ginklų šaudmenų kontrolės įstatymo pataisoms, kurios leistų ginklų panaudą? Yra realu, kad jau šiemet Lietuvos Šaulių sąjunga nariams, turintiems A kategorijos leidimą, būtų išduodami Lietuvos Šaulių sąjungos A kategorijos ginklai į namus. Jei taip, kokiu papildomu pakeitimu įstatyminėje bazėje gali reikėti praktiniams to įgyvendinimo? Aš manau, kad šauliamių įstatyminių problemų jau nebėra.
Klausimas tik tai, kaip šauliai supirks tos ginklus, nusipirks jos, čia yra problema, ten end userio dalykai ir taip toliau, ten kai kurios dalykus bandama per Švedijos gauti greičiau ir panašiai. Okay. Ir tada, aišku, pačios sąjungos vadovybės sprendimas, ar tie ginklai eina į ta prasme, šaulių ginklinės, okay. ar jie eina į šaulių namus. Čia jau yra sprendimas. Ir čia, be abejo, su visom rizikom yra ir privalumas turėti kuo arčiau savęs, kad galima būtų išsitraukti to, ko tai labiausiai reikia. Eugenijus, sveiki. Tikimės sulaukti konkrečių veiksmų plano, kaip elgtis gyventojams kilus realiai karo arba ginkluoto konflikto grėsmę. Ačiū abiems. Tai aš tą ir planuoju padaryti. Evaldas, sveiki. Gal galite apšviesti, kokia situacija su Lietuvos karinėmis oro pajėgomis? Ar įmanoma Lietuvai įsigyti naikintuvų netolimoje ateityje? Ačiū ir sėkmės darbuose. Aišku, kalbant apie pajėgumų plėtrą, kažkada ir naikintuvai gali būti mūsų pajėgumas ir taip. Planavime tai yra. Planavime tai yra, ką mums reikia mažų mažiausiai per atimiausiame metus padaryti, metus ar du, kad mūsų Šiaulių visa infrastruktūra būtų tinkama F-35-iems. Jis gali F-16 tiesiog nebelikti, o F-35 dominuos, tai mes turim kai kurios infrastruktūrinius darbus pasidaryti, kad būtų Šiaulių aerodromas, ruostas būtų pajėgus priimti F-35. Ar jis bus pajėgus apginti tokiam taikiniui? Čia beveik jos abejonės, ta prasme, kiti klausimai, bet aš turiu minyti infrastruktūrinį dalyką. Tai planavime yra net ir tai. Okay. Noriu pasakyti. Okay. Dar kokius tris klausimus iš patrono, nes mes kontribai greit baigėsi. Rytis, sveiki, pagal kokį modelį kariams bus apmokami viršvalandžiai? Ten ta sistema patvirtinta. Aš, aišku, mes gal du ar tris kartus net šią kadenciją kėlėm visus tos dalykus, visus tos pavėlumus, motivaciją stiprinom kažkokiu dabar, aš dabar tos tikslios mechanizmo negaliu pasakyti, bet sakau, bet be problemų suteikčiau informaciją, tik kažkaip duokit. Okay. Tik konkrečiai suformuluokite, dėl viršvalandžių galiu paprašyti ir rytoj bus informacija. Nerijus, ministrė, ką daryti su socialdemokratais, kurie nenori skirti lėšų gynybai? Ačiū. Nu, tai balsuoti už konservatorius. Balsuoti. Žilinas, Lietuvos karinė pramonė Lietuvoje. Taip. Ką mes jai darome ir ką mes galėtume potencialiai daryti? Labai geras, jeigu tai paskutinis klausimas. Paskutinis. Ką pavyko išspręsti per 5 dienas, ten buvo toks biurokratinis susipratimas, bet dėkoju vyriausybės kanclerė, dėkoju, aiškiai, ir premjeriai, kuri čia tai pavedė, ir mano komandai, kuri rado sprendinį, ir aš šią savaitę nešu atnaujintą į vyriausybę gynybos pramonės įstatymą, kuriame bus įtvirtinta pramoninio bendradarbiavimo galimybė, pavyzdžiui, jeigu ateina kokie tenais užsienio gamykla, kad lietuvių verslas galėtų įsigyti. Kad mes galėtume lietuviškai verslui atskirai be kažkokių tenais didelių konkursų pirkti, ar ne, jeigu to reikalauja nacionalinio saugumo interesai. Kitaip tariant, reikia pakeisti požiūrį į tai, kad pramonė gynybos turi tapti integralia gynybos politikos dalimi. Nu, reikia suvokti, tai jeigu tu gaminsies čia, tu nepriklausai nuo tiekimo grandinių. Jeigu tu gali turėti amunicijos daugiau sandėliuose, reiškia, ir atsargas kaupti, nu, tai čia yra būtina. Būtina. Pas mus buvo toks dabar požiūris, kad jeigu ateina kažkoks galimas investuotojas, tai čia kažkokia korupcionierė, reiškia, sukiojasi aplink tave. Tu išklausyk, pasikalbėk, pasižiūrėk, ką jie gali gaminti Lietuvoje, pavyzdžiui, ar ne? Ir apie užsienio investicijas kalbam, bet ir apie lietuviškas. Taip pat dronam kūrėm dabar visą tą ekosistemą. Ir atskirai eina įstatymas, kuris irgi galės ten, reiškia, neskeltinų derybų būdu irgi ieškoti galimybių pirkti kažką iš lietuviškos pramonės. Kas yra svarbiausia mums padaryti? Tokį žemėlapį. Visko mes tikrai nepagaminsim. Yra tam tikrų dalykų, ką galima daryti Lietuvoje ir panašiai. Pasižiūrėti, ką reikės pirkti, bet reikia labai aiškiai pasakyti, ko mums reikia iš pramonės. Vat kariuomenė turi atsistoti ir planuojam padaryti krašto apsaugos sistemą, ko mums reikia iš mūsų pramonės. Ir tada duoti tokią kryptį ir tada jau pramonė žiūrės. Mes tą galim, negalim, žinai, taip toliau, kokios sąlygos, pigiau, brangiau, ir visi kiti dalykai. Tai čia, žinau, kad net ir per tos 6 mėnesius teisinės bazės pajudėsim tikrai stipriai, bet aš manau, kad nesikis su teisinė bazė, bet su realiais sprendimais. Aš norėčiau, kad mūsų pramonė pradėtų gaminti tos robotus, kurie kilimus siurbė, bet kad tie robotai, kai prasidės karas, kad jie nuvažiuotų ir taptų minomis. Prašau. Gerai sugalvojau. Gerai. Krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Didelis ačiū, ministrė, kad radote laiko. Ačiū visiems, kas remia ir iki. Laidą remia Meistro namai.